Niekas nieko nepakeis. Taip, kameros paruoštos, šviesos įjungtos. Galime skelbti startą. Teisėjo švilpuko šį kartą nebus. Tačiau sveiki atvykę į Alt Space konferencijų salę. Futbolo treneris nusprendė sušaukti, sukviesti į diskusiją kandidatus į Vilniaus mero postą. Ne visi kandidatai atsiliepė, ne visi galėjo. Iš tų, kuriuos kvietėme, nėra dabartinio mero Remigijaus Šimašiaus, nėra ir buvusio mero Artūro Zuoko. Na, matyt, už juos kalba jų darbai, jiems nieko pasakyti naujo kaip ir nereikia. Tačiau norim pasidžiaugti, kad į mūsų kvietimą atsiliepė 6 kandidatai, bent jau dalyvaujantis rinkimuose į Vilniaus tarybą. Iš jų kol kas mato tik 5, laukiame ir tikime, kad pasirodys taip pat ir Gintautas Paluckas, kandidatas į mero postą nuo Lietuvos socialdemokratų partijos. Tačiau pristatysiu, gal ne visi žinote iš veido, kas šiandien pas mus dalyvauja, tai pradėsiu nuo artimiausio, nuo kairės. Aleksej Persianov, Lietuvos liberalų sąjūdžio atstovas, dalyvauja vietoje kandidato į mero postą Martino Nagevičiaus. Tai turėsite atsakyti visus reikalingus ir nereikalingus klausimus. Virginijus Sinkevičius, bus plojimai? Puiku, gerai, jeigu nesivaržykite, plokite. Puiku, Virginijus Sinkevičius, kandidatas į mero postą Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, ūkio ministras. Paulius Malžinskas, ne kandidatas į mero postą, tačiau visuomeninio rinkimų komiteto Judėk Vilniaus atstovas ir šiandien pavaduoja kandidatę Ingą Laurušonį. Dainius Kreivys, kandidatas į mero postą, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, Seimo narys, na ir tikriausiai jau turėjot galimybę susipažinti su Dainiaus pasiūlymais, kuriuose yra daug vietos ir futbolo infrastruktūrai. Na ir taip pat Arūnas Degutis, visuomeninio rinkimų komiteto Gedimino miestas, kandidatas į mero postą. Taip, aš Evaldas Galumbauskas, sporto žurnalistas ir dabar futbolo treneris pagal apsirengimo stilių. Netemsim gumos ir tiesiog galbūt iš karto ėmė prie reikalo šiek tiek apie žaidimo taisyklės. Tikriausiai ne kartą jau teko dalyvauti šį rinkimų sezoną pokalbiuose, tai mes irgi nusprendėme įvesti tam tikrus apribojimus. Mūsų žaidimo laikas maždaug 2 valandos, būtų gerai, kad mes jas tiltume. Yra keli tokie, sakykime, taisyklių nuostatai liečiantys pasisakymus ir jų trukmę. Tai būtų gerai, kad mes tiltume, tarkime, į pirmas pasisakymas iki 2 minučių žmogui, toliau, kai jau kalbėsime apie problemas ir jų galimus sprendimus, tada iki 3-4 minučių. Turėsime laiko matavimo specialistą, Robertas, kuris duos signalą, jeigu jau mes labai stipriai peržengsime ribas. Ir prieš einant prie temos, o tema tikriausiai visi daugmaž girdėjote, futbolo padėtis ir plėtros galimybės sostinėje, tai apie Vilnių. Toks komentaras, kurį užtikau Facebook'e prie šios diskusijos. Pacituosiu. Diskutuosime. Visi sakysime, kad stadiono reikia. Trumpai diskutuosime kokio ir už kiek. Galbūt dar kur. Tada visi visą Vilnių apstatysime futbolo aikštėmis, jų bus tiek, kad futbolą galėsime žaisti vos pravėrę namų duris. Pinigus skirsisim irgi nevaikiškus, milijonais, dešimtimis jų, gal net šimtais. Nugriausime kelias maksimas, dar ką nors, kažką statysime, iš kažko atimsime ir kažkam atiduosime, ieškosime kaltų ir juos būtinai rasime. Na maždaug taip, ir viskas tik dėl švento reikalo gerbiamieji, dėl jūsų balso. Prabalsuokite, o ten paskui bus matyti. Komentarų autorių, manau, daugmaž visi irgi žinote, aš jo šį kartą neidentifikuosiu, bet pagal tai, kiek susirinko į auditoriją, daugmaž ir suprantu, kad dauguma galvoja, kad čia taip ir bus. Politikai pakalbės, papasakos apie savo tas vizijas, apie planus, ką reikia pastatyti, už kiek daug milijonų ir panašiai, o kai ateis laikas po rinkimų tiesėt pažadus, tai greičiausiai tie pažadai ir bus pamiršti, nes realybė pasirodė šiek tiek kitokia ir niūresnė ir šaltesnė. Tai vat, kad nebūtų taip, kad mes tik tai pakalbėm lozungais ir pasidaliname gražiomis vizijomis, norėtųsi šiek tiek žmogiškesnio požiūrio ir tas žmogiškesnis požiūris, pradėkim jį nuo prisistatymo ir nuo savo santykio su futbolu, su Vilniaus futbolu paaiškinimo ir galbūt šiek tiek pradžiai, atsakykime į klausimą, kas jums, visiems 5 šią sėdintiems, yra futbolas? Ką jis reiškia, kaip jūs jį suprantate ir kokias
pagrindinės problemas dabartinio futbolo kontekste matote. Tai pradėsiu nuo artimiausio. Aleksejau, prašau, jūsų mikrofonas. Labas vakaras dar kartą, tai greičiausiai visi kandidatai šiandien... Visi kandidatai greičiausiai šiandien sakys, kad futbolas jiems yra sportas numeris vienas, tai turiu garbę tai pasakyti pirmas ir taip yra iš tikrųjų. Taip yra iš tikrųjų, kodėl, nes nuo vaikystės augau pakankamai problematiškam rajone Vilnių, Šnipiškių ir kas padėjo nenuklysti klystkeliais ir neįti pagundom nereikalingom vaikystėje, tai buvo futbolas. Iš esmės žaisdavom futbolą arba ant asfalto, arba ant smėlio prie mokyklos. Pasidarė vartus patys iš tinklų, kuriuos rasdavom aplinkui ir žaisdavom iki tol, kol matydavom kamuolį. Tai yra iš tikrųjų didžiulė dalis gyvenime. Profesionaliai tikslo niekada nebuvo sportuoti, taip sakant, tai buvo laisvalaikio praleidimo būdas. Vėliau dirbant irgi teko vat, sekmadienio lygoje dalyvauti su įmonė, kurią žaidėme, tai futbolą tikrai tiek pat žaidžiu, tiek domiuosi, tiek Lietuvos futbolų, tiek pasaulio futbolų ir sužima tikrai nemažą vietą mano gyvenime. Ačiū, tai Virginijau jums. Labas vakaras visiems. Apie futbolą. Futbolo nemoku taip žaisti, kaip moku krepšinį. Krepšiniui skiriau gyvenime daug daugiau laiko, bet turbūt perdavimų geriausiam dabartiniam dviem rinktinės futbolininkam esu atidavęs daugiau nei bet kuris jų dabartinis komandos draugas. Taip jau sutapo, kad užaugau su jais, gavau daug klinų nuo jų ir panašiai, bet futbolą myliu. Ir pakalbėti apie futbolą, turbūt ypač apie Premier League galėčiau su kiekvienu ekspertu. Labai skauda dėl Lietuvos futbolo. Esu sėdėjęs įvairiuose tribūnuose, įvairiuose varžybose ir manau, kad tas už mūsų nugarų esantis stadionas, realiai tai reikėjo tikrą vaizdą parodyti, kad visi matytų. Tai yra gėdos paminklas Vilniaus miestui ir Vilniaus miesto iki šiol visom buvusiam valdžiom. Aš užaugau šalia to stadiono, mes ten vaikščiodavom, šokinėdavom nuo tų visų tribūnų ir panašiai. Vaizdas nepasikeitęs per 30 metų nei kiek. Stadiono reikia, tai faktas, bet stadionas neišspręs problemų apie kalbant apie futbolą Vilniaus mieste ir jo labiau Lietuvoje. Rinktinės treneris kažkada buvęs dabar jau gerai pasakė. Kiekvienam jūsų galim išdalinti lapą, parašykit savo vienuoliktuką, ar jie sužais geriau, aš abejoju. Problemų yra daug daugiau. Kalbant tiek apie piramidę, galų gale, kurios Vilniaus miestas neturi, dabar neturim ir čempionų komandos, kurie ilgą laiką turėjom. Tai skaudulių yra daug daugiau, pakalbėsim šiandien daugiau. O ką, dar pridėsiu, kad esu didelis Londono Arsenalo fanas, visada rėmiau tą komandą. Sveiki, esu Paulius, atstovauju Judėk Vilnių, bet pirmą kartą girdžiu gyvenime šitą klausimą, kas yra futbolas, tai aš gal nieko čia nepasakosiu, tiesiog sutaupysiu laiko ir perduosiu kitiem kandidatam. Ai, pačiam ką reiškia futbolas? Nu tai futbolas yra gyvenimas ir viskas, visą gyvenimą tame ir... Ir čia vienas žodis, futbolas yra lygų gyvenimas, gyvenimas yra lygų futbolas. Nu, maždaug taip, susiklosti viskas. Tai tiek, perduosiu kitiems, sutaupysim laiką diskusijai. Žinai, čia kaip toj kažkoks žaidimas buvo, kad tu jeigu gali iš anksto atsakyti, tai sutaupai minutę ten kažkokiam diskusijom. Čia galima užsiskaityti atsakymą šitaip, ar ne? Pažiūrėjau, mikrofoną. Jums mikrofonas tenais. Ačiū labai, tai... Futbolas man turbūt vienas iš, arčiau, jeigu gal. Iš gražiausių sporto šakų ir neveltui, jeigu mes pažiūrėsime pasaulio čempionatų transliacijų žiūrėjimus Lietuvoje ar krepšinio, sakykime, transliacijas tarp Rusijos, Anglijos, kas nors, sakykime, žiūri, turbūt labai didelis skaičius, bet futbolo, pasaulio čempionatai, televizijos ekranai yra visi atvykę, tai futbolas bet kuriuo atveju. Man pats gražiausias sportas, kuris tikrai yra interaktyvus ir pats gal nesu daug žaidęs jo, sportavęs kitas sporto šakas, bet nuo vaikystės dar atsimenu tais pačiais sovietiniais laikais, 84 metais, 6 metais, tuomet Vilniaus Žalgiris Sovietų Sąjungos lygoje, aukščiausioje lygoje, žaidė puikiai ir atsimint puikiai visą komandą, ir Turskį, ir Suklystovą, ir Dalydenčių, ir visus kitus. Ivanauską valdą,
kur aš galvoju rytoj, tai kiekvieną savaitgalį, ar kas trečias savaitgalį, kada vykdavo varžybos, į traukinį, iš Kauno įdėdavom su vėliavom su viskuo į Vilnių. Tai tas santykis toksai, pas mane šimtas yra lygęs nuo jaunystės. Ir žiūrėdamas šiandieną patį, man visą laiką skauda širdį, kodėl mes šiandieną neturime tokio klubo, kurios galėtų didžiuotis visą mūsų šalį. Ir kalbant apie stadioną, tai yra be stadionus, tai man visą laiką toksai prieš akis ir ausyse girdisi, reiškia, pasakymas, kad himnus groja ne stadioną ar gėda. Ginai yra gerbiami žmonėms, kurie pasiekia aukštumų. Todėl pirmiausia, mano manimu, turime pasirūpinti tose stadionuose, kuriuose bus gėdamas mūsų šalies ginas, būtų žmonių, kurie bus išklausyti ginų. Tai iš čia atsirado ta problema, kad galbūt pradėkime nuo plataus stadionų tinklo, gal ir nedidelių, gal nuo vieno miesto stadiono, nes dabar po Žalgirio stadiono sunaikinimo jo išvis neturime, tai turbūt galėtume atkurti tokį nedidelį 20 tūkstančių vietų stadioną. Baigiant savo pasakymą, aš noriu pasakyti, kad turbūt futbolas yra didis sportas ir norėtųsi, kad Lietuvoje ta meilė jam grįžtų, kuri buvo per ilgus dešimtmečius. Ačiū. Ir Arūnas Degutis. Labas vakaras. Nesakydamas tiek Facebook'o komentatoriui, tiek gal jums, pasisiu, kad nesu labai didelis gyvenimą atidavęs futbolo fanas. Nesu ir niekada negalėčiau pažadėti, kad būdamas mero arba į mūsų tarybos, į Vilniaus tarybą pateks mūsų nariai, kad mes pastatysime šitą gražų stadioną, kuris viską po mums akys ir mes niekaip neprieinam prie jo. Nenoriu meluoti. Tačiau noriu pasakyti vieną, kad mes matome problemą aplamai apie neformalaus ugdymo ir ypatingai sporto srityje jaunimo tarpe problemą. Ir tai yra Vilniaus tame tarpe, kadangi visi žino, kad dabar jaunimas panėlės gyvena virtualioje aplinkoje. Rankose mobiliai telefonai, vis mažiau matome vaikų gatvėse, kiemuose, ar tai būtų futbolo kamuolys, ar tai būtų krepšinio kamuolys, ar tai būtų kitos sporto šakos. Mes nesame už vienos sporto šakos propagavimą, mes matome, kaip ir jūs, mano treneriai, bendrą problemą jaunimo, tiek užimtumo prasme, tiek jo fizinio ugdymo atžvilgio. Tai bus diskusija, aš jau atėjau aš daugiau galbūt į diskusiją, tikėdamas galbūt jūs, kaip esate tos srities specialistai, duosite savo minčių, patarimų, ką galima geriau padaryti, negu teikti, ką aš nesu pats didelis specialistas. Tai laukiu klausimų, taip pat tikiuosi iš savo kolegų gerų minčių tam, kad mes galėtume visi pasistiprinti visų mūsų vilniečių labui. Ačiū. Ačiū Arūnui Degučiui. Ir kągi, tokia pradinė įžangėlė padaryta prieš pokalbį, gal šiek tiek reikėtų priminti, kuo Vilnius yra stiprus futbole, tai Vilnius šiaip nuo seno buvo toks futbolo miestas. Aš pats esu iš Kauno, tai Kaune visa asociacija yra krepšinis. Buvo, yra ir man atrodo taip dar ilgus metus bus. Tačiau gyvenant Kaune, man Vilnius atrodė kaip futbolo miestas. Ten žaidė Vilniaus Žalgiris, ten buvo geriausi Lietuvos futbolininkai, ryškiausios pergalės ir didžiausi pasiekimai. Ir tai buvo ir nepriklausomos Lietuvos laikais. Ir dabar, kai pats žaidžiu sekmanio futbolo lygoje, aš žinau, kad yra dešimtis, galbūt netgi arti 100 komandų, keli tūkstančiai vyrų ir moterų aktyviai žaidžiančių futbolą. Tai čia tik tai yra tokia mėgėjiško futbolo Lietkalnio dalis. Taip pat yra kelios dešimtis futbolo mokyklų ir akademijų, kuriuose treniruojasi apie 6000 vaikų, berniukų, mergaičių. Taip pat dar ir darželiuose, lopšeliuose grupės, kuriuose treniruojasi vaikai. Taip kad atrodo, tų futbolo mėgėjų Vilniuje tikrai yra daug ir daugiau negu bet kuriame kitame Lietuvos mieste. Tačiau problemos, su kuriomis susidūrėme, yra tikriausiai bendros visiems miestams, o gal tik tai Vilniui. Atrodo,
žaidžia daug žmonių, žaidžia daug komandų, tačiau realiai kur žaisti ir kur užsiimti futbolu mieste darosi sudėtinga surasti. Šiaip pasižiūrėjome SFL'as, trečia lyga, komandos būrėsi į keli stadionus, štai turim Senvagės stadioną, aikštę, turime Fabijoniškės, turime Fanų stadioną, turime reprezentacinį Lietuvos futbolo stadioną, tai yra LFF stadionas, kuriame taip pat žaidžia eiliniai futbolo mėgėjai, sekmadienio futbolo lygos seniorai, komandos ir panašiai. Telpame į 4 dirbtinės aikštes, arba bent jau stengiamės sutilpti, nes daugiau faktiškai Vilnius neturi ką pasiūlyti. Turime dar kelias išnaudojamas natūralios dangos aikštes, kaip Panerio stadionas, Dilginė, statybininkų rengimo centras Fabijoniškėse, kuri taip pat galima kars nuo karto pažaisti. Tačiau tai yra tokia, na, iš bėdos, kaip sakant. Iš bėdos, kur galima dar mėgėjiškai tą futbolą pažaisti, paspardyti. Turime apie 70 ugdymo įstaigų mieste. Prie jų taip pat dažniausiai yra futbolo aikštelė. Tačiau joje arba juose dažniausiai pažaisti su kamuoliu, na, sudėtinga dėl kokybės, galbūt ir dėl mokyklų požiūrio į tas aikšteles, nes pavyzdžiui, atnaujina, restauruoja Senvagę, atnaujina Fabijoniškių aikštyną ir tenais paprastiems, mirtingiesiems, gyventojams, futbolo mėgėjams nemokamai paspardyti kamuolį nelabai pavyks, nes sargas, valdžia draudžia, saugo, neleidžia ir panašiai, aptveria tvoromis ir tu tik tai gali pasižiūrėti arba pažaisti ir organizuotą futbolą jau kaip futbolininkas mėgėjas. Tad galbūt pradėkime tą mūsų pokalbį nuo esminių problemų, kad futbolą žaidžiančių ir mylinčių mieste yra tikrai labai daug. Tačiau nepaisant atrodytų didelės paklausos, ta pasiūla, kur galima žaisti futbolą, yra gan ribota. Jūsų kiekvieno asmeninis požiūris, kaip iš tiesų yra, kaip jūs galvojate, kokia yra padėtis, galbūt mes čia klystame, galbūt tikrai pastačius vieną didelį stadioną, staiga viskas išsispręs ir nebus jokių problemų. Ir ką jūs galbūt konkrečiai, kaip partijos judėjimo ir komiteto atstovas, norėtumėte pasiūlyti, galite pasiūlyti, kad padėtis pasikeistų ir kad visiems paprastiems vaikams, suaugusiems, moterims, vyrams būtų tikrai lengva ir prieinama, norint žaisti futbolą, nemokant pinigų niekam už tas kelias valandas ar pusvalandį praleistą aikštėje. Tai vėl pradedame iš kairės į dešinę. Prašom. Tai čia jau sudėt kelis klausimus į vieną, tai kaip suprantu, ta pagrindinė dalis reikės truputį išsiplėsti. Tai gal tada iš karto ir pradėčiau nuo nacionalinio stadiono, kuris buvo mum už nugaros ir kuris yra statomas panašiai tiek, kiek aš gyvenu iš tikrųjų. Tai neveltui paminėjau savo vaikystės istoriją, kur žaisdavom futbolą, tai šiai dienai matau, kad iš esmės nieko ir nėra pasikeitę. Ja, kiemuose stovi tas pačias aikštelės tokioje pačioje būklėje, kaip ir palikom 2005 metais, kai baigiam žaisti kiemuose, kaip pavyzdys. Prie mokyklos žaidėm pievoj su dažais ant sienos nudažytais vartais ir lygiai taip pat jie sėkmingai ten vis dar stovi. Jo, nežinau, ar žaidžia kažkas, ar bando, gal šiais laikais jau nebesižaloja taip. Be proto vaikai, bet mes žaisdom kažkokiu būdu. Tai bendrai einant iš to, aš manau, kad kai situacija yra tokia ir kai futbolo pamatai, ta prasme, griūna ar byra, kaip įvardinti juos, tiesiog paimti ir tam perfrazuosiu namui pakeisti stogą, pastatyti stadioną 25 tūkstančių, kuris gražiai atrodys ir kuris įgyvendins kažkieno ambiciją, nes na, man atrodo, iš esmės tai jau kažkokios lenktynės tapo politikų, kad aš per savo kadenciją pastatysiu, ne aš per savo, o iš esmės ar tas vienas stadionas pakeis situaciją. Ta prasme, puikiai matėm, kiek žmonių susirinko LFF stadione, kai Lietuva žaidė su Juodkalnyje. Tai realiai net 5 000 nesurenkam. Tai ar 25 tūkstančiai pakeis situaciją ir iš esmės futbolas taps, nežinau, populiarumo greičiausiai netrūksta, bet ar tapsis prieinamas mėgėjam, nežinau, jaunimui kaip užimtumas, suaugusiam kaip aktyvus praleidimo laikas, ar galų gale netgi senioram, neišskiriant lyties šitoje vietoje. Tai aš manau, kad viską šitoje vietoje reikėtų pradėti iš kitos pusės statyti. Ir iš esmės reikėtų pradėti nuo infrastruktūros prie mokyklų atnaujinimo. Tai paminėjote, kad yra apie 70 mokyklų, tai mes planuotume atnaujinti apie 35 aikštynus per sekančią kadenciją.
Tai skaičiuojant, kad vienam maikštynui tektų apie 500 000 eurų, tai na, grubiai galima pasakyti, kad bendra samata to dalyko būtų apie 20 milijonų. Jūs sakot atnaujinti, ką turite omenyje? Yra, kur reikia atnaujinti, yra, kur reikia pastatyti iš naujo. Tai turime bendrai galvoje, kad kur reikia gerinti ir kur nėra iš vis. Ta prasme, kur bent jau patenkinama būklė, tai šitam kartui, taip sakant, palikti kaip yra. Vat, kitas dalykas, apie ką galvojame, tai ir iš pačio patirties, ir iš to, vat, ką pats minėjot, kad tikrai brangu netgi dirbant didelėje įmonėje, išsinuomoti laiką ir žaisti futbolą, kaip pavyzdys, sportimos manėžė. Tai aš nekalbu apie treniruotės, ta prasme, tų pačių vaikų, jaunimo ir kokie kaštai yra toje vietoje. Tai aš manau ir mes liberalai manom, kad Vilniuje reikalingas dar bent vienas futbolo manežas. Tai skaičiuotume, kad tam reikėtų kažkur apie 10 milijonų litų. Atsiprašau, kažkaip paksas įsimėtė į kalbą. Taip, tai kalbant toliau, stadionas bet kokį atvejį reikalingas, tai kalbant apie nacionalinį stadioną, dar noriu pažymėti vieną dalyką, kad kalbėjome su architektais, tai ta vieta, kur yra planuojama statyti stadionas, yra visiškai tam neparuošta. Ta prasme, nei privažiavimo prasme, nei parkingo prasme, ir statyti stadioną tokio dydžio, tokioje vietoje, na, būtų tiesiog savižudybė. Tai mes mąstytume apie 10 000 vietą stadioną šiuo metu. Atitinkantį 4 žvaigždučių, ta prasme, normalų stadioną, kuriame tikrai galima būtų žaisti ir tęsti tą darbą pradėtą, o nacionalinį stadioną galbūt vėliau ir su vyriausybės pagalba ir, nežinau, tos pačios FIFA, ta prasme, statyti tam tinkamoje vietoje, tai preliminariai galvojant, tai galėtų būti arba Vingio parkas, arba, nežinau, prie VSD, turbūt Pilaitės, ten tie plotai, bet kur išvystyti. Gerai, aš tik savo mintim pasidalinsiu. Žiūrėkit, dėl stadiono, tai kodėl aš palaikau šitą stadioną? Pirmiausia, kad trūksta tik tiek, kad statybos būtų pradėtos. Lėšos yra numatytos, jų negalima perskirstyti taip lengvai, kaip atrodo, bet lėšos yra numatytos iš valstybės investicijų programos, Europos Sąjungos parama ir nedidelis kiekis lėšų Vilniaus miesto biudžeto, pačiam stadionui. Infrastruktūrai lygiai taip pat yra numatyta iš Vilniaus miesto savivaldybės. Todėl aš manau, kad šitas stadionas privalo būti pastatytas ir ten turi įvykti super taurės finalas, o dėl lietuvių meilės futbolui aš net nebejoju ir aš įsitikinęs, kad taip ir bus. Kas dar tame stadione yra gerai, jisai ten būtų dar papildomos 3 aikštės, viena pilna 2 pusinės, plus maniežas ir panašus dalykai. Tai plus, kalbant apie pilną lengvosios atletikos stadioną. Tai stadionas, kuris dabar yra suprojektuotas, aš jį palaikau, todėl, kad tai yra darbai pajudėję į priekį. Jeigu mes dabar vėl mėtysimės, vėl Novikovas po varžybų visiems rodys kojas, kaip jis jas nusitrynė ant dirbtinės aikštės. Esam ten, kur esam. Kodėl žmonės neteina į stadioną? Todėl, kad gėda ateiti į tokį stadioną. Ir nereikia kaltinti mūsų futbolininkų dėl rezultatų. Pirmiausia, tai yra gėda ateiti į tokį stadioną. Kauno Žalgirio sėkmė labai smarkiai susijusi ir su arena. Klubas valdo areną, arena generuoja pajamas, iš to gali išsilaikyti klubas, tai pritraukia fanus. Mūsų valstybėje, aš nežinau, kai Škotija, seniausia rinktinė pasaulyje, pirmas varžybas ant dirbtinės dangos sužaidžia Lietuvoj, nu, tai šioks toks yra signalas. Ir aš manau, kad tų kažkokių kalbų ir mėtymusi turi būti kuo mažiau, pabaikime šitą projektą, nesvarbu. Šiaip labai keista, kai liberalai kalba, kurie buvo dabar 4 metus Vilniuje valdžioj, kad mes čia kažką tai kitaip darysim, pabaikim, ką pradėjom. Dabar stadionas be jokios abejonės nesprendžia prieinamumo. Vilniui reikia dar bent, taip švelniai tariant, 30 stadionų, dengtų pirmiausia. Nežaiskim su žole, mes žinom savo gamtos sąlygą, žolė realiai 4 mėnesiam, prižiūrėti žolę yra labai sudėtinga, nežinau, kas turit nuosavus namus, tai suprantat, kad yra sudėtinga, bet kai dar jinai yra nuolat tripiama, lakstoma, plėšoma ir panašiai, tai kainuoja papildomus kaštus. Todėl, sakykime, mėgėjam, treniruotėms, mums reikia dirbtinių aikščių, ir be jokios abejonės pusė jų privalo būti dengtų.
Kitas labai svarbus dalykas yra valdymas. Šiandien dienai, ką yra susitvarkęs Vilniaus Žalgiris Senvagė, taip? Prieinamumas yra labai sudėtingas, ypatingai mėgėjom, plus dar žadama nuo kitų metų kainą kelti ir panašiai. Tai valdymas turi būti bendruomeniniu principu ir iš to neturi būti daromas verslas. Savivaldybė pastatė, jeigu mes kalbam, visi mėgstam minėti Islandiją, Islandijos modelį, ten stadionai yra valdomi bendruomeniškumo principu. Jeigu norim daryti biznį iš to, tuomet be jokios abejonės tas nesuveiks. Pirmas dalykas, tai kad stadionai, kurie yra pastatyti, investuotas savivaldybės lėšos, turi būti valdomi bendruomeniškumo principu, bendruomenių principu. Ir įsitraukti turi nuo vaiko iki suaugusio, nes futbolo lygiai taip pat mėgsta žaisti visi. Lygiai taip pat ir su futbolo mokyklom, ką mes kalbam Vilniaus mieste. Šiandien dienai mes turim turbūt apie 28 plus savivaldybės mokyklą. Realiai tai daugelis tų mokyklų, neįsižeiskit, bet tai tapę yra tokių, sakykime, verslų ir pasipinigavimų iš tėvų. Jeigu mes kalbam apie realules problemas futbolo, tai infrastruktūra dar nieko neišsprendžia. Antras dalykas turi būti ir trenerių kvalifikacija. Jeigu Vilnius nori grįžti kaip futbolo miestas, jis turi rūpintis ir futbolo trenerių kvalifikacija, kalbant apie savo mokyklą. Dabar kitų metų biudžetą žiūrint, mokyklai yra numatytos lėšos, bet nei kiek lėšų nenumatyta trenerių kvalifikacijai. Jeigu mums nerūpi treneriai, lygiai taip pat mums ir nerūpės vaikai. Ir paskutinis turbūt dalykas, šiandien dienai, ką mes matom Vilniaus Žalgiryje, man labai skauda, bet vaikas treniravęsis visą gyvenimą iki 16-17, jis turi labai plonų šansus prasimušti į Vilniaus Žalgirį. Vilniaus miestas privalo turėti pilną piramidę. Tai yra nuo vaikų futbolo klubų, trečia lyga, antra lyga ir galimybės prasimušti į pirmą lygą. Tik tuomet bus kažkokios galimybės Vilniaus mieste galų galia ir rinktinėje auginti futbolininkus ir tuom turi užsiimti savivaldybę, savivaldybei turi dėl to skaudėti. Jeigu savivaldybė atsifutbolins, kalbant futbolo terminais nuo tų klausimų, tai niekas iš esmės nesikeis pastačius 30 aikščių, 20 aikščių, 15 aikščių. Svarbus dalykas įsitraukimas ir galų galia treneriai. Nes pasižiūrėkim tendenciją, jeigu ateitume į vaikų treniruotės vaikam, kurie tik pradeda 5-6 metai, taip, būna pilnos perpildytos grupės, vėliau vaikai atkritinėja, 13 jau lieka daug mažiau ir panašiai. Kodėl? Todėl, kad vis dėlto nesirūpinama nei trenerių kvalifikacija, nei tomis galimybėmis vaikui kilti, labai daug kur dėja, bet dėl krepšelio, kuris beje, aš manau, kad gali būti didesnis, bet tam jis turėtų priklausyti vėlgi nuo trenerių kvalifikacijos. Daugeliu atveju mokykla futbolo tapo kažkokių pasipinigavimo objektų. Mes kalbam apie futbolą Vilniuje, turbūt aš apie Lietuvą. Mokyklų yra dar daugiau. Gal kelios keli dalykai, tai iš pradžių reikėtų visiems sutarti dėl savokų, kad mes Vilniuje neturime stadionų, turime 4 futbolo aikštės, kurias jūs parodėt. Nu, nevadinkime jį stadionų, gal kažkas statinių panašių į stadioną, tai nuo to pradėkime. Šiai dienai turime aikštės, yra kitas savokas stadionas ir yra kitos savokos, kai čia manęs neišaiškino, nacionalinis stadionas arba multifunkcinis, tai stadionas gali būti mažesnis, o jau nacionalinis kažkur didesnis, bet ne esmė. Savo programoje aš pilnai irgi visi, kaip ir aš minėjau, pasisakome, kad infrastruktūra yra nepakankama. Ir lygiai taip pat turbūt tik tai belieka pritarti, kad reikia kažką keisti, bet savo programoje turbūt akcentuojam kitą dalyką ir aš noriu atkreipti būtent į tai dėmesį. Mes norime, kad pasikeistų pats požiūris. Iš esmės, kad pasikeistų požiūris. Ne požiūris pristatysime stadionų ir klausimas, jeigu bus stadionų arba futbolo aikščių, tiksliau tariant, ir kas juose sportuos. Iš esmės, požiūris į tai, kad investicijos į sveiką, sakysime, visuomenę, vienas euras investuotas į sveiką visuomenę, į vaikus, į vaikų aktyvumą, į aktyvų gyvenimo būdą, vienas euras atneša, sutaupo 4 eurus. Sakysime taip, tai yra sveikatos saugos organizacijos tyrimas, nusatyti aiškiai duomenis. Tai jeigu mes suprasime požiūrį, kad investicijos į
vaiko sveikatą, į jaunimo, jaunolių sveikatą, į tėvų sveikatą ir galimybės sudarimas jiem aktyviau sportuoti, leisti laisvalaikį, atneša didelę ekonominę naudą. Atsiras ir infrastruktūra, ne vien futbolo aikštės, kalbame turbūt yra plačiaja prasme ir tiek futbolo salės, tiek dviračių takai, pasivaikščiojimo takai, visi kiti dalykai, parkai, viešosios erdvės ir kiti dalykai, viskas, kas kūrė, sakysime, viešąjį sektorių. O esminis klausimas, kas išlaikys? Čia yra, arba valdžios, sakysime, valdžioje esantys žmonės supras, kad tai yra savivaldybės pareiga išlaikyti šitos objektus. Tai yra savivaldybės viena iš pagrindinių funkcijų užtikrinti miestiečių arba miesto gyventojų galimybę sportuoti. Laisvai rinktis, kur sportuoti, ką sportuoti. Nes, kaip minėjau, investicija į sveiką žmogų atneša labai realią ekonominę naudą. Kada bus suprastas šitas pats esminis principas, tai dabar grįžkime, kada visi, nu, visi labai mini gražiai tą Islandijos pavyzdį. Bet būtent šito kampu Islandija ir padarė perversmą, sakysime, savo evoliucijai, kada mokslininkai nustatė, kad pradėjus aktyviau sportuoti sumažėjo socialinės rizikos faktoriai, sumažėjo visi kiti dalykai, išsisprendė begalį problemų, tada prisijungė vyriausybė prisijungė, pradėjo skirti lėšas, pradėjo statyti ne tik tai ten uždarus maniežus, bet ir kitus dalykus, ir rankinio sales, ir jie dabar puikiai žaidžia ir rankinį, ir ką ten tik nori, ir taip toliau sportuoja viską, kas įmanoma. Tai bet esmė, kada įvyko lūžis požiūrėje, va šitą reikia labai aiškiai įsisąmoninti, kada įvyko valstybės požiūrio pasikeitimas. Tada atsirado investicijos į infrastruktūrą ir valstybė, šiuo atveju aš kalbėkime apie mūsų miestą, aš manau, turi išlaikyti šitą sporto bazės. Nes dabar jeigu, ką? Bens, nu gerai, sukurti, bet tai esmė sukurti vienas dalykas, mes turime sukurtas tas bazės, bet mokame kosminius pinigus. Mes turime valstybės lėšomis pastatytą sportimą, valanda kainuoja 200 eurų, kuri priklausys dabar ne sporto departamentui, buvo dabar ministerija, kuriasi naujas, kad pataisykit švietimo mokslo jo. Ir dabar ta švietimo mokslo ministerija iš sportuojančių žmonių už valandą plėšia 200 eurų. Viena valanda. Iš vaikų. Čia yra normalu? Čia yra košmaras. Nes nėra požiūrio. Aš apie tai kalbu. Nėra požiūrio. Jau nekalbu apie tai, kad sportima, vaši sportas ir poilsis, objektas išnuomotas visiškai neteisėtai, ne konkurso tvarka. Ir daugybė kitų dalykų. Tik tai tiek, aš sakau, keiskime patį požiūrį. Čia esminis klausimas. Perimam mikrofoną iš Pauliaus, tai Dainiau jūsų žodis. Ir arčiau mikrofonai. Tai yra parlamentas, vyriausybė, kuri pakeitė valstybės politiką. Šiai dienai Islandijoje sveikatos apsaugai išleidžiama 3 kartus mažiau pinigų negu prieš tos 96 ar 90 metus, kada jie pradėjo šitą visą reformą. Tai yra būtent politikos pasikeitimas. Ir kuomet politikai pradeda suvokti tokius dalykus, pradeda judėti. Bet politikai irgi savaime dažniausiai nejuda į priekį, kol jų kažkas nepriverčia. Islandijoje pagrindinis tas skambutis politikams buvo tai, kad girtavimas paauglių tarpe pasiekė beveik 43 ar 44 procentus. Nuo to viskas prasidėjo. Šiai dienai Lietuvoje mes taip pat turime keletą skambučių. Vienas iš skambučių yra tai, kad mes šiandien nebegalime išlaikyti tokios, kokia yra sveikatos apsaugos sistemos. Girdime, kad uždarinėjom ligoninės, kad turime per daug gydytojų, kad nekompensuojame tą, aną ar trečią. Tai skambutis yra labai aiškus. Ir neveltui Seime jau prieš gerą mėnesį vyko atvažiavę buvo Islandai ir dalyvau toj konferencijoje ir klausiausi. Neveltui Seime jau atsiranda tokias konferencijas. Pradėjome suprasti. Tai čia yra valstybės yra viena dalis ir turbūt jeigu kalbėti apie infrastruktūrą yra vienas dalykas, bendruomenės įtraukimas yra sekantis dalykas, treneriai yra trečias dalykas. Na, turbūt nemaža dalis iš šitų procesų dalyvių
sportuojančio žmogaus, kuris sportuoja, turėtų būti finansuojama ir nustatoma politika, bendros valstybės politika. Miesto dalis, šiaip normaliuose šalyse apsipriešto darbo su bendruomenė, valdymas, sporto infrastruktūros, prieinamumo suteikimas ir taip toliau. Tai šiai dienai mes neturime nieko, nei valstybės politikos, neturime miesto politikos šito klausimu. Ir viską pradedam, sakykime, nuo balto lapo. Taip, turbūt galima pradėti nuo stadiono. Aš nors nepasakyčiau, kad tai yra stadionas. Tai yra ir netgi Vilniaus meras ir vadovybė Vilniaus miesto, administracija visą laiką prašė nevaidinti to stadiono. Tai yra multifunkcinis centras, kuriame yra be kita ko ir gaisrininkų rengimo centrai, ir muziejai, ir darželiai, ir panašiai. Ir visa šito objekto kaina yra 100 milijonų eurų. Apie 100 milijonų. Taip mes galime sakyti, kad pastatykime jį, o paskui dar iš kažkur pridėsime pinigų. Be abejo, galima būtų pridėti, jeigu valstybė turėtų aiškę politiką sveikatinimo, sakykime, klausimais, į tai investuotų, tai be abejo, turbūt galima būtų ir šitą pasistatyti ir dar daugiau sporto objektų. Šiai dienai taip nėra. Šiai dienai mes turime mokytojus, mes turime gydytus nepatenkintus ir visą eilę bendruomenių, kurios turi savo reikalavimus ir norus. Tai dabar klausimas labai paprastas. Vilniaus savivaldybė į šitą objektą deda 30 milijonų, beveik 30 milijonų eurų. Yra į patį objektą ir infrastruktūrą privažiavimo. Tai yra tuneliai, tiek pėsčiųjų, tiek mašinų ir kiti visi. Paskutinis stadionas, tokia didelis stadionas Rumunijoje, Pešto atrodo miestelis tai vadinasi, 15 tūkstančių stadionas yra pastatytas 17 milijonų eurų, kuris atitinka UEFA 4 žvaigždžių visus reikalavimus. Du stadionai išeina iš savivaldybės vien pinigų už tuos pinigus. Akropolyje apsilanko vidutiniškai 400 tūkstančių žmonių per dieną. Galime įsivaizduoti, kokie srautai bus pastačius šitą stadioną. Aš nekritikuoju, galbūt jo reikia. Galbūt kitoje vietoje reikia. Bet aš noriu, kad mes užduotume klausimą. Tada, iš kur mes, dabar vyriausybė įdės irgi savo 34 milijonus, 35 europinių lėšų. Išvypo 34 milijonus. Tai klausimas, ar vyriausybė paskui įdės toliau į stadionus prie mokyklų, į dengtų stadionus, tokius, kur ačiū premjerui, kuris turi apygardą Pilaitėje rinkimų savo, kur yra rinktas, tai Pilaitėje padarė žestą, pastatė stadioną. Ar čia mikrofoną ir trumpiau įdarė? Tai mūsų matymas yra, kurį mes ir pristatėm vakar, labai aiškiai. Manome, kad tai vieno stadiono ar vieno komplekso matome, kad galime pastatyti beveik 59 sporto objektus visame Vilniuje. Kaip tą padaryti, kaip pinigus perskaityti, tai irgi galėsiu paaiškinti. Bus... Gerai, aš nebijoju, kad bus ir diskutuojančių, prieštaraujančių ir turinčių kitokį požiūrį. Arūnas Degutis. Na jau mažai ką liko čia pridėti, čia iš jūsų pusių išnagrinėta problema. Ir aš kaip ir sakiau pačioje pradžioje, kad aš sutikčiau su kolegomis, kad iš tikrųjų viskas prasideda nuo požiūrio. Jeigu požiūris yra, kad medicina yra verslas ir kad medikai dirba farmacininkų kišenėse sėdi, bus labai sunku nugalėti šitą multimedijinį verslą ir labai didelis lėšas, jeigu mes nepakeisim požiūrio. Tai aš dar kartą pasikartoju, kad iš tikrųjų, jeigu mes negalvosime apie kuo didesnį jaunimo tarpą, žmonių skaičių traukimą į fizinę kultūrą ir auklimą, mums nepadės niekas. Kalbant apie dalį, apie infrastruktūrą, jūs paminėjote pasiūlyti vieną iš variantų, kalbėdami apie dabartinę infrastruktūrą susijusią su mokyklomis ir prieinamumą. Tai jeigu mokyklos iš dalies yra išlaikomos iš biudžeto savivaldybės, tai kol savivaldybė negali daryti įtakos galimybę prieiti prie to stadiono aplinkiniam gyvenančiam žmonėm. Aš, kaip sakiau, nenorėčiau kalbėti apie tai, kad turi viskas būti verslas, tik šiek tiek paprieštaraučiau, kad negali būti visiškai nieko nemokamai.
Nes nemokamas dalykas bent koks, jisai žmonės demoralizuoja. Ir aš pats esu iš verslo ir tie dalykai niekada nepasiteisino. Kažkoks simbolinis mokestis, kažkokia atsakomybė, kažkoks bendradarbiavimas, kooperavimas su tarptautine bendruomenė, su administracija, tai būtų mokyklos ar tai su vadovais, yra būtinas. Tame tarpe yra ir kalbant apie pačių trenerių išlaikymą, jie negali dirbti tik tai iš entuziazmo. Reikia sugalvoti apie galimybės, nors kažkokius fondus, kurie galėtų patenkinti jų ir materialinį poreikį. Tai kalbant apie stadioną centrinį, iš tikrųjų čia yra didelė diskusija ir jeigu bus tokio projekto kamščiai, dar susidaryti didesnė, turėsim daug problemų. Tai iš tikrųjų, kalbant, numeris vienas iš tikrųjų yra požiūris. Požiūris į vaikus, į jaunimą, ir jeigu iš to susiformuos, atsiras ir politinė valia. Politinė valia niekada nebus savarankiška, kaip ir mainėjo, viskas bus spaudimas. Ir kai mes pradėsime visi sirgti, visa visuomenė serga labai stipriai, mes vienaip ar vėliau, ar anksčiau atsuksime šitą problemą, galbinami savo jaunąją kartą. Taip, ačiū Arūnui Degučiui. Na, išgirdome bazinius tokius pasiūlymus, variantus. Kaip suprantame, iš esmės visi sutarė, kad reikia naujų arba naujų infrastruktūros projektų arba renovuoti senus. Kadangi nėra dabartinės miesto valdžios, tai aš gal šiek tiek pats stovausiu ją ir pasižiūrėkime, kas buvo nuveikta per pastarosius kelis metus. Štai 18 metų viduryje, galbūt vasarą, Remigijus Šimašius pas save Facebook'o paskyroje įsidėjo štai tokį vaizdelį. 10 atnaujintų futbolo aikštynų Vilniuje, tai čia žali, ir tie oranžiniai yra krepšinio aikštelės, kurios taip pat yra atnaujintos. Mes su kolegomis tikrai entuziastingai plovėm katučių ir sakėm, fantastika, štai kaip gražu, valdžia rūpinasi, atnaujina aikštynus. Apvažiavome kelis aikštynus atnaujintus, tikrai ten, kur žaliuoja, paklota žolė yra puikus padengimas, tačiau bėda ta, pavyzdžiui, viršuje, kairėje Emilijos Riterytės progimnazija, puikiai aikštė, bet jie nėra vartų, pamiršo tikriausiai pastatyti vartus ir toj puikio aikštėje niekas nežaidžia ir jinai labai gražiai žaliuoja ir puikiai atrodo. Ten, kur vaikai žaidžia, matome iš karto pėdsakus, kad patrypta, padėvėta aikštė. Faktas toks, kad Remigijus Šimašius dar 17 metų pabaigoje, kai pompastiškai atidarinėjo Karoliniškėse prie Karoliniškių gimnazijos tą universalią aikštelę, tokią 420, pareiškė, kad 18 metais bus atnaujintos, renovuotos 10 aikštelių prie ugdymo įstaigų ir pažadai ištesėjo tikrai už 300 tūkstančių tos aikštelės, bent jau jų danga ir bėgimo takai atnaujinti. Apšvietimas ne visur atnaujintas, bet čia tikriausiai žiūrint į ateitį. Ir meras pažadėjo, kad ta problema bus tęsiama ir toliau. Taip, kad kažkokie judesiai yra. Kalbant apie kitokią infrastruktūrą, na, pavyko surasti informaciją, kad per pastaruosius kelis metus buvo įrengtos lygiai dvi universalios aikštelės, universalų sporto aikštynai, mažų matmenų su dirbtinė danga. Tai 17 pabaigoje buvo prie Karoliniškių gimnazijos ir praėjusiu metu gruodžio mėnesį naujoje Vilniuje prie Kraševskio gimnazijos taip pat atidaryta ir pradžiuginti vietos gyventojai. Šiaip pasidomėjus, nuo 2006 metų Kūno kultūros ir sporto departamentas vykdė programą universalių aikštelių statybos per visą Lietuvą. Iš viso buvo įrengta 147 aikštelės, Vilniuje tik tai 14. Tai rodo kažkokį simptominį požiūrį į Vilnių, į Vilniaus miestą, galbūt, kaip jūs ir sakote, trūkumas politinės valios. Tačiau, žiūrint į nuveiktus darbus ir girdint, kad štai jūs sakote, jog įmanoma įrengti po 30-40 naujų objektų, kodėl aš kaip paprastas rinkėjas turėčiau patikėti tuo? Kaip manote, iš kur tie pinigai bus paimti, iš kur tos finansinės galimybės, ta politinė valia? Tai aš norėčiau išgirsti vis dėlto konkrečius galbūt argumentus, kodėl tai įmanoma padaryti ir kodėl tai jūsų manimų nebuvo daroma iki šiol. Tai pradžiai du dalykai. Vartai gali būti nestacionaruose nešiojami. Ir kitas dalykas turiu replikuoti Virginijui Sinkevičiui, kuris sakė, kad liberalai valdžia yra 4 metus. Tai nebe priežasties einame atskirai sąrašai su Remigijum Šimašium, nes taip yra gerų darbų, kuriuos esame ir mes linkę tęsti. Bet lygiai taip pat yra tokių darbų, kurie dabar yra man už nugaros, kurių mes nesutinkame, kad jie būtų taip daromi ir dėl to einame į šios rinkimus atskirai.
Vat, kalbant bendrai dabar apie investicijas, tai vėlgi pinigų toli ieškoti nereikia. Kalbant apie tą patį stadioną, 25 tūkstančių vietų, kuris yra dabar suplanuotas ir kuris bus pastatytas, na nežinau, to 10%. Kad jis bus pastatytas, jeigu vat viskas važiuos taip, kaip važiuoja, kad jis bus pastatytas. Kad jeigu nebus politinės valios, tiesiog pasakyti, kad nebestato. Tai manau, kad biurokratinė prasme tas projektas tiesiog neįgyvendinamas yra. Va, tai kalbant jau vien tai, kad infrastruktūra aplinkui Šeškinės kalną yra planuojama skirti 30 milijonų litų, tai jau turime pinigų. Kažkaip pigiau čia noriu pasisakyti. Mes iškirsti, nebijau. Labai gerai. Kitas dalykas, labai svarbus, kurio dar šiandien nepaminėjome, tai yra 20 metų salės futbolo finalinės čempionato etapas, kuris taip pat vyks, na, tiesą pasakius, ne tik Vilniuje ir pagrindinė dalis turbūt Siemens arenoje vyks, bet turime keturis aikštynus, kuriame futbolo, keturias sales, kur futbolo galima žaisti turbūt vienoje salėje, o trijose kitose, na, nebent treniruotis, ketvirta, Alstos, berods šis yra kritinės būklės šiandien. Tai yra dar viena vieta, kur reikia tą prasme atnaujinti infrastruktūrą tą. Nekalbant apie tai, kad galbūt iš vis reikėtų pastatyti atskirą salę būtent futbolo bendruomenį. Vat, ir bendrai, kiek teko domėtis, tai naujos salės statyba galėtų finansuoti FIFA 60% projekto, tai, na, tai yra vėlgi įgyvendinama ir netgi iš tų pačių pinigų, nekalbant apie kažkokius didesnius perskirstimus. Vat, tai aš galbūt toliau nenusigilinsiu. Tai pradžiai dėl nemokamo, tai negali būti nemokamas. Pirmas dalykas, ta infrastruktūra turi išsilaikyti ir ką aš kalbu, kad nereikia daryti fantazijų ir verslo iš to, o pirma reikia, kad išsilaikytų infrastruktūrą, išsilaikytų treneriai ir to pakanka. Kai jau prasideda didelis verslo darymas, matant, kad turim keturias aikštes, tai kasmet užmetinėti mėgėjom po 50 eurų, už kvadratinį metrą, nu tai tada viskas ir pasimato prioritetai. Kalbant iš kur pinigai, pirmas dalykas, Vilniaus miesto biudžetas šiemet yra 611 milijonų eurų, daug ar mažai, manau, kad mažai. Vienas dalykas, kur... Taip, turim skaidrę, kur parodo dabartinio biudžeto paskirstymą. Čia... Ar planuojama biudžeto paskirstymą? Planuojama, jo, nes jisai vasario 6 bus tvirtinamas. Dabar iš eilės, tai apie 10 aikščių vėl yra kalbama. Pusė milijono yra numatyta, aš dabar turėjau skaičius įstraukiau, dvi aikštės planuoja sutvarkyti pilnai Vilniaus miesto savivaldybė, tai yra prie Žirmūnų gimnazijos ir skirti pilaitį papildomų pinigų, žemynoj naujas kompleksas, viskas. Daugiau iliuzijų neverta turėti. Dabar kur papildomi pinigai? 300 milijonų eurų yra skirta tik europinės paramos investicijų Vilniaus miesto savivaldybei. Iš jų per šitą periodą, kurio liko kiek daugiau nei metai, yra panaudota 18 milijonų. Tai yra 6%. Kiti pinigai, kodėl Vilniaus miesto nereikia pusės biudžeto, klausimas. Antras dalykas – žemės mokestis komerciniams pastatams. Stadionai taip neauga, kaip auga prekybcentriai Vilniuje. Kodėl? Todėl, kad žemės mokestis Vilniuje, na, kaip mes būtume kokioje dykumoje, yra viena žemiausių Lietuvoje. Jeigu Talinas surenka 25 milijonus iš žemės mokesčių ir Talino biudžetas yra gerokai didesnis nei Vilniaus, jis buvo 17 metais 655 milijonai, kai Vilniaus tuo metu buvo 510 su skolintais pinigais, tai Vilnius surenka 3,5 milijonų. Kam tai yra naudingiausia? Tai yra naudingiausia be jokios abejonės prekybos centrams, bet tikrai ne stadionams. 3,5, 25 skirtumas, turbūt nesunku paskaičiuoti, apie 21 milijonas. Kiek aikštynų išeitų, jūs patys paskaičiuokit. Aišku, ne visi pinigai jis aikštynų, kažkai reikia ir darželių Vilniaus mieste ir panašiai. Bet galimybių tikrai yra ir nereikia kelti tų neambicingų tikslų, kad na, dabar to nepastatysim, kažką tai pamėtysim, galbūt jeigu vyriausybė ras sutarimą, nes vyriausybė irgi turi pasitikėti savivaldybę, kad skirtų tas lėšas, nes jeigu pastebėjo, tai ši vyriausybė skiria ir šitam stadionui, ir Kaunui. Tik prašau, pabaigit projektą. To dėja nesugebamo padaryti. Tai vyriausybė tikrai skirtų iš investicijų programų
prisidėtų lygia dalim, kaip yra su Pilaitės dengtų stadionų, yra planų Justiniškėse, Šeškinėje lygiai tokių pačių. Bet pirma, turi būti pasitikėjimas su savivaldybe. Tai tų papildomų lėšų tikrai yra. 30 aikščių yra įmanoma padaryti per kadenciją, suprojektuoti, žemės savivaldybė turi, jokių būdų ne per metus ir neturėkime iliuzijų, kad pirmais metais taiga pradės kilti stadionai, aš jau ką tik įvardinau, kas yra suplanuota kitais metais iš biudžeto, galima šiek tiek lėšų perskirsti, tai yra numatytas nepaskirstytas likutis 2,5 milijono, plius 300 tūkstančių rezervo, tai vat apie 3 milijonai, ką galima iš jų realiai padaryti. Aš tai visų pirma paponosiu kolegai, kad iš kairės, kad negalima turbūt vieną kartą supraskime, kad sakome, nestatysime stadioną ir lėšas išdalinsime ir kažkam perskirstysime, 59 aikšteles padarysime. Jeigu šitas stadionas nebus multifunkcinis ir nebus daugiafunkcinis, jeigu kaip čia teisingai, daugiafunkcinis, tai jisai iš tikrųjų negalės jokių būdų gauti nei Europinės Sąjungos paramos, nei vyriausybės paramos. Teisingai aš turbūt kalbu. Tai yra faktas. Tai reiškia, gal ne visai tai, bet reikia iš esmės tai yra tai. Tai reiškia, šitam objektui iš esmės lieka 35 milijonai, kurie saugybė ir numatė. Taip kad čia yra faktas. Kalbant apie infrastruktūrą ir iš kur gauti pinigų, aišku, mes labai aiškiai vieną idėją norime pasiūlyti ir ją labai aiškiai deklaruoti, ir ją jau deklaravo. Savivaldybės biudžetas 600 milijonų eurų, apie maždaug už 200 milijonų eurų savivaldybė atlieka viešo sektoriaus paslaugų. Kas yra viešo sektorius? Per vidinius sandorius. Per vidinius sandorius tai reiškia perka gatvių asfaltavimą, apšvietimą ir kitus dalykus iš savo paties įmonių. Iš grindos, iš kitų susiekimas, autobusai, troleibusai ir taip toliau, laidojimas. Begalė savivaldybės įmonių ir visas verslas savivaldybės sukasi per savivaldybės įmonių. Kaip pavyzdys, 5% rinkos praeitais metais buvo paskelbta konkurso būdu. Ir kaip pavyzdys, 5% konkurse, pavyzdžiui, Lemenkainen padarė šaligatį, nutėse, kaip pavyzdys, už, neminėsiu tik tikslų skaičių, bet apie 15 eurų kvadratinis metras šaligatvė tiesimas, paklaimas grinda šaligatvė, kažkodėl tiesiai už 25 eurus kvadratinį metrą. Tai dabar labai aiškiai patys suprantame, kad savivaldybės įmonės yra pinigų įsisavinimo įmonės. Jeigu savivaldybė veiktų skaidriai, aiškiai per viešuosius ir atviruosius konkursus, tas paslaugas pirktų iš verslo, ne pati darytų verslo, pirktų iš verslo paslaugas, realiai manau, kad įmanoma sutaupyti apie 50 milijonų eurų kiekvienais metais. Kiekvienais metais. Ir jos galima skirti sportui, infrastruktūrai, neformaliam vaikų ūkdymui, programoms, kam nori, tam pačiam stadionui. Tačiau kiekvienais metais, ir tą rodo ir dokumentai, turbūt nesuklysiu, 18 metais vėl buvo pakelti grindos įkainiai, taryba patvirtino grindos įkainius, taip, didesnius. Čia neseniai, gruodžio mėnesį, štai į diskusiją. Vėl buvo patvirtinti didesnį įkainį, motivuojant tam tikrom, sakysime, savivaldybės įmonių verslas akivaizdžiai dominuoja. Ir yra noras tą verslą tik tai didinti. Kodėl toks yra noras? Pasidarykite išvadas labai patys, labai aišku. Ir šitas įmonės, aiškiai, vyksta neskaidri veikla, ką parodė viešieji konkursai. Aš tik tai tiek, iš kur gauti pinigų? Mačiau, kad aš gal trumpai. Tai jūs prašau, bet Virginijus pradžiai spausti reaguoti. Replikuoti tiesiog. Tau leidus. Geltono kortelė. Pirma geltono kortelė, gerai. Tikrai, bet ne, aš po to duosiu Dainį savo laiko. Aš tik truputį, jo, Paulius čia taip gerai papasakojo, bet realybė šiaip skiriasi šiek tiek, iš kur. Man kaip įsigilinus į viešuosius pirkimus ir formuojant viešųjų pirkimų politiką, vienas dalykas turim suprast labai aiškiai. Aišku, Lemenkainen duos pigesnę kainą nei grinda, nes jeigu aš būčiau Lemenkainen, aš būčiau suinteresuotas, kad grinda bankrutuotų. Aš galiu susimažinti kainą, kažkur tai ją pasididinsiu ir panašiai. Ta minutė, kai grinda bankrutos, aš ją tiesiog išpirksiu. Tai pirmas dalykas, prieš siūlant tokią idėją, visada reikia pažiūrėti, ar rinkoje yra pakankama pasiūla. Ar vis dėlto yra konkurencija, kuri išlaikytų tą 15 eurų kainą. Ar grinda dempinguojasi dirbtinai, Lemenkainenas tą kvadratinį metrą dempinguoja dirbtinai ir vėliau iš to laukia, kad grinda
užsilenktų. Lygiai taip pat yra su vežimo paslaugom. Šiandien dienai Vilniaus miestas dotuoja 40 kitų metų biudžete 46 milijonai yra dotacija viešajam transportui. Iš 104 autobusų linijų, troleibusų ir panašiai, vos 5 yra pelningos. Tai vėl klausimas, ar verslas, žmonės čia yra šalia, kurie verslų yra užsiėmę ilgus metus, gali atsakyti, ar verslas perims tas linijas, ar jie tiesiog sakys, kad aš nevažinėsiu. Tai siūlymas yra neblogas, bet visada reikia pasižiūrėti, ar rinkoje yra pakankama pasiūla. Vis dėlto, ką aš manau, kad pirmas savivaldybė turėtų susiprojektuoti europinės lėšas ir pasižiūrėti iš tų komercijos žemės mokesčio, nes dabar tas liberalizmas dėja, bet privedė prie to, kad ne stadionai, ne aikštynai, ne krepšinio aikštės auga, o prekybos centrai. Kągi, ir buvusio ūkio ministro Dainiaus. Keletas dalykų. Kadangi su skaičiais truputėlį draugauju, tai dabar, jeigu kalbam apie visus, reiškia, pirkimus, viešuosius ir kitus dalykus. Jeigu jūs paimtumėt skaidrę prieš tai buvusią, kur biudžetas yra miesto, tai jūs pamatytumėt, kad miesto infrastruktūra yra skirta iš viso 127 milijonai. Bet pagal paaiškinimą tai nėra skirta tai, sporto infrastruktūra. Ne, visai infrastruktūra. Viskam absoliučiai. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu pažiūrėtume į savivaldybės biudžetą, iš 688 milijonų, 70% pinigų yra skirta valstybės deleguotom funkcijom. Tai yra sveikatos apsauga, švietimas, socialinė apsauga. Savivaldybė praktiškai savo lėšų beveik neturi. Kiekvienas euras yra milžiniškos vertės. Todėl yra kalbama, kad jeigu Vilniuje GPM, pavyzdžiui, kaip tokio, mes surinkame mažai, kodėl? Todėl, kad 80 tūkstančių vilniečių, gyvenančių Vilniaus rajone, kiekvieną dieną atvažiuoja į Vilnių dirbti, bet gyvena Vilniaus rajone. Tai yra 25 milijonai, pažiūrėjau. Tai yra milžinos lėšos, tai tas lėšas galbūt reikia kažkaip paimti. Jeigu mes kalbame apie viešuosius pirkimus, kitus dalykus, taip yra daug. Vidinių sandorių. Ir toliau, aš pasakysiu apie vidinius. Tai vidinė sandorių yra viešųjų pirkimų dalykų. No. Tai labai paprastai. Pramušėt mus. Su viešais pirkimais dėl... Sudėtinga. Man mintį numušėt, jis man davėt, aš buvau susidėliojęs. Aš peršauksiu tik tai kitą aspektą prie, ką Virgis pasakė dėl autobusų ir troleibusų, kurie taip pat 45... Čia jau buvo replika, kuo tai susiję su futbolu? Tai pasakysiu, kuo susiję. 45 milijonai, tai yra, mes ne linijas dotuojam, mes dotuojam vaikus, seniorus ir kitus. Tai lygiai taip pat savivaldybė, kaip kuomet aš kalbėjau apie bendruomenių, visą dotaciją taip pat galėtų būti viena iš biudžeto eilučių, kurios dotuojamas sportas ir vaikų sportas. Ir čia vat, grįžtant prie vaikų sporto ir vaikų krepšelių, tai šiai dienai turime 15 eurų, kurias skiria ministerija. Be abejo, savivaldybė turbūt galėtų irgi prisidėti 5 ar 10 eurų, ypatingai tom šeimom, kurios yra, sakykim, žemiau vidutinių pajamų, kad jos galėtų savo vaikus taip pat leisti. Ir nebūtinai ir futbolas, tai galėtų būti ir ledo sportai, ir visi kiti sportai. Jeigu mes kalbame pagaliau apie trenerius, savivaldybė taip pat galėtų skirti tam tikras lėšas, pavyzdžiui, trenerius išleisti mokytis kažkur įgyti kvalifikaciją užsienyje. Nes mes turbūt čia sunkiai pasiruošime trenerius ir tokį kiekį, kuris reikalingas. Bet čia dar turbūt kiti dalykai. Grįžtant prie infrastruktūros. Mano manimu, šiai dienai savivaldybė pinigų iš savo biudžeto, kurį turi ir kurį planuoja, lėšų nei 30, nei 40 milijonų papildomai dėti negali. Negali. GPM galima surinkti geriau, bet tai ilgas procesas. Ir jeigu mes pasatysim štai šitą objektą, kurį planuojame, išimsime turbūt kokiems 2-3-4 metam į priekį visus pinigus, kurie yra skirti sporto infrastruktūrai. Ir tada turime mes galvoti, ką mes darom. Ar mes sudedam į vieną objektą visus pinigus ir grosime, reiškia, himnus, gėduosime stadionams, kuriuose vyks koncertai įvairūs,
bet nebus žaidžiamas futbolas. Taip. Nedėkingiausias vaidmuo paskutiniam. Kaip visada, ačiū, kad nors tą pastebėjot. Jo, apie pinigus. Aš jau pantrinčiau, Pauliu, iš tikrųjų, miestas, kaip ir valstybė, negali užsiminėti verslais iš principo. Nebent tokių verslų, kurie nenori, kaip sakoma, yra natūralos monopolio sąlygos, pavyzdžiui, ar uostai, geležinkeliai, neįmanoma daryti liberalizavimą, bet visa kita, ką gali padaryti verslas, turi daryti verslas. Ir kai tas vadinamas valdžios pavys, apie kurį čia visi šneka, sumažės iki įsiklinės dydžio, tada esi politikai tai tie, kurie negalvoja užsidirbti politikoje. O dirbti žmonėms ir galbūt tarnauti, kaip jis vadinamas žodžius, yra tarnautojas, o ne valdininkas. Keisti reikia savokas, reikia supratimą ir pasipelnimo šaltinius reikia mažinti iki to, kad nebūtų netgi paskatų tenai eiti. Bet jos bus visą laiką, kada pradės verslą daryti tie, kurie neturėtų daryti verslo. Čia Paulius minėjo apie 22 ar 25 eurus už kvadratinį metrą, čia yra kalba turbūt apie asfaltą, ne apie grindėlės. Bet tas dalykas yra žinomas, iš tikrųjų grindai 7 sutarčių 5 outsourcina, reiškia su brangovai yra. Ir jie tenai, aš nežinau, ten būdu, ten jie viens kitą ar nepingų ar ne, bet jeigu Limakaninas gali dirbti už 22, tai gerų galėt galima jam 25 duoti konkurencijų principų, bet nemokėti, atsiprašau, už 12. Tada galima duoti 15, bet nemokėti 25. Ir miestas niekados neturės pinigų, jeigu bus tokie srautai, pastatyti ant asmenio suinteresuotumo. Negali užsiminėti verslų nei valstybė, nei savivaldybė. Kitas yra kraštutinė, toksai pavyzdys, galbūt jis nėra labai čia tinkamas Lietuvai. Los Andželes tarybos narių skaičius yra 10 žmonių. 10 žmonių, tai čia nėra mums pavyzdys, aišku, bet tai tik rodo, kad visi daro savo darbą. Jeigu žmogus eina ir veržiasi į tą reiškia, politinį reiškia, postą, tai reikia iš tikrųjų pažiūrėti, kokie yra motyvai. Bet jeigu nebus motyvų įsidirbti, mes turėsime kitus žmonės politikoje. Ačiū. Aš taip, prašom. Kadangi prisiminėjau, kurioje vietoje mane reiškia, numušė. Labai geras, dėl grindos ir pinigų miesto ir panašiai. Įmonės gali, valstybės įmonės, valdybės įmonės gali būti valdomos tvarkingai. Jeigu mes paimsime šiai dienai šilumos kainos. Šilumos kainos yra mažiausios tose savivaldybėse per visą tą laikotarpį, kurios neatidavė, neišnomavo ir neperleido verslui vienokių kokių būdų šilumos gamybos. Na, tai lygiai tas pats yra ir su kitom įmonėm. Mes turime kalbėti ne tai, kad savivaldybės įmonė yra blogai, bet mes turime kalbėti, kad yra jų blogas valdymas, kad yra korumpuotas, kad nėra normalių valdybų, kad politikai tiesiogiai valdo jas. Šiai dienai, jeigu pažiūrėsime Lietuvos energiją, Lietuvos dujas, kurias pertvarkėm, tai daugybė įmonių, kurios laikiškai tvarkingai neša pelną, neša dividendus į biudžetą ir duoda didžiulę naudą valstybei. Tai lygiai tas pats galėtų ir būti su savivaldybės įmonė, bet mes jas turime tikrai į ją žiūrėti kitaip. Ir taip, vieną, kitą, turbūt milijoną galima sutaupyti. Bet vėl pasikartosiu, kad tai nėra tie pinigai, iš kuriuos mes galėtume pasakyti visą reikalingą mums infrastruktūrą mūsų mieste. Aš tada labai trumpai. Nu, man tai faina, vat, kai valstiečių, žaliųjų sąjungos atstovas sako, valstybinės įmonės turi dirbti ir gali dirbti tvarkingai, aš suprantu. Bet kai konservatorių atstovas ir liberalų atstovas sako, kad valstybinės įmonės yra gerai ir gali jos tvarkingai dirbti, man kažkoks toks kyla konfuzas, čia taip tik tai, toks, nu, disbalansas, ideologinis disbalansas. Suprantu, kad sakytų ten kairieji, va čia valstybinės įmonės, okei. Okay. O kai sako tą, kad dešinieji liberalai, dabartinių merų, tai okei. Okay. Aš dar vieną šaltinį paminėsiu, labai paprastą mūsų iš pasakytą programoje. Būk Vilniečių. Labai atviras klausimas. Rinkome labai sunkiai parašus, turbūt ir partijos susidūrė su nelengva užduotimi. Ir iš tikrųjų kažkokią reikia rasti priemonių, skatinimo priemonių. Ne, jokių būdų ne kažkokio privartinių, bet kad daugiau žmonių taptų Vilniečiais, atsakingais Vilniečiais. Mylinčiais savo miestą Vilniečiais, dirbančiais čia, deklaruojančiais savo vietą čia. Apie 70 tūkstančių žmonių įvairiais paskaičiavimais, ne mažiau apie kaip 70, šiuo metu Vilniuje dirba, mokosi, gyvena. Ir GPM, sakysime, naina į kitų miestų biudžetus ten, kurie yra registruoti. Taip, o tai yra apie 20 milijonų eurų kas metų.
Tai paimkime, sukūrkime, paskatinkime tos žmonės būti miesto piliečiais. Čia gyventi, čia registruoti, čia dirbti ir mokėti miestą. Nes jie lygiai taip pat naudojasi gatvėmis, darželiais, mokyklomis, baseinais, sporto klubais, sudaro kamščius, moka ir kitus. Bet tai tiesiog viena iš idėjų. Tai va tokios trumpas... Ar bus dar norinčių aplikuoti? Prašau. Ten galima iš... Tai aš tik gal labai trumpai irgi Pauliaus repliką dėl liberalų, nes, kaip suprantu, jį buvo liberalų sąjūdžiai skirta. Ne, čia buvo skirta Remigijui Šimašiui. Tai tada viskas. Ne, replikuosit. Ne, Martynas Nagevičius yra jau pasisakęs apie tai, kad mes esame prieš tokias savivaldybės įmonės kaip grinda ir jos turi būti ne iš karto, kaip čia galbūt kalbama, o po truputį skaidomos ir ta prasme turi užsiimti verslas šitai dalykai. Gerai, mūsų pokalbis, kaip pastebėjote, nuėjo nuo futbolo ir futbolininkams bei futbolo mėgėjams aktualių klausimų link finansinių ideologinių. Be abejo, finansai, infrastruktūra ir futbolas yra neatsiejami dalykai ir visi susiję tarpusavyje. Ar tarp klausytojų, tarp diskusijos pasyviųjų stebėtojų bus norinčių paklausti, galbūt užduoti klausimų Gintautas Babravičius, taip matau, kad bus norinčių. Gal kas nors nuneštų mikrofoną Gintautui? Jis garsiai kalba, visi girdėti. Šiaip tai žmogas. Labas vakaras, tai gerbiami kandidatai ir jų atstovai. Iš tikrųjų, tai iš pradžių norėjau pasakyti, paskui norėjau net patylėtas, galvoju, prieš įsigysiu, pasisakęs, paskui vėl vis tik nutariau. Tai dėl gabaimo pradžiai, ne apie futbolą, pasakymas. Visų pirma, kiek be surinktų, jo pusė visie natima. Tai galbūt pradžiai tam, kad vilniečiai pasidarytų vilniečiai, susiderinkime, kad į valstybės biudžetą šiek tiek mažiau patektų nuo Vilniaus surinkamų gabaimo mokesčių ir palengvės visi klausimai. Pradžiai. Va, dabar kitas klausimas. Aš nepasisakinėsiu, aš užduosiu visiems kandidatams klausimus, juos gali labai trumpai jie atsakyti. Pirmas klausimas. Ar gerbiami kandidatai į merus ir jų atstovų yra skaitę 2011 metais Vilniaus miesto tarybos priimta Vilniaus miesto sporto strategija? Jeigu skaitė, kokia jūsų nuomonė apie ją? Antras mano klausimas. Ar jūs sutinkate su teiginiu, kad šitas stadionas buvo pasmerktas tada, kada jisai tapo Vilniaus valdybės? Nes jeigu jis yra nacionalinis, pas pavadinimas nacionalinis suponuoja, kad jisai būtų pastatytas už valstybės lėšas, va čia, šitoje vietoje, kitoje vietoje jau yra diskusijų, tas būtų išlaikomas valstybės, nes čia yra reprezentacinis objektas, kuriam negalioja atsipirkimo kontekstai ir, na, kaip ir valdovų rūmai, nesitikime, kad atsipirks, kaip kažkokie kitokie, galbūt valstybės simboliai. Nacionalinis stadionas yra valstybės simboliai. Kada jisai tapo multifunkciniu kultūros, pramogų ir sporto, tik trečioje eilėje, ne, net nėra, kad stadionas, kablelis, o paskui kultūros, tai jisai tam tikrą prasme pasmerktas. Pasmerktas yra dar dėl to, kad žinote paskutinius teismo sprendimus ir pašalinti iš konkurso dalyvę atstatę savo teises, reiškia vėl turės būti per naują nagrinėti du pasiūlymai, o ne vienas. Terminai, gerbiamas ministrė, baigėsi, metai laiko beliko. Vyriausybės postis, kurią jūs atstovavote šiandien dieną, yra pakankamai skeptiškas, ar Vilniaus miestas spės. Valdančioji dabar partija, didžiausia atstovus turinčių dabartinėje, kuri tvirtins biudžetą, liberalų sąjūdis, kiek suprantu, irgi skeptiškai palyginus žiūri šitos dalykus, tai dėl to noriu pasakyti, šita juodoji skylė yra pasmerkta. Ir dar kitas klausimas, kas spėtumėte atsakyti, ar jūs žinote, kiek šitas stadionas turi būti kas metai orientaciniai dotuojamas. 1 milijono eurų tikslumų. Be tų dotacijų, kur jisai neįsilaikys. Ir čia yra priežastis, kodėl jo nepastato. Jeigu tai bus Vilniuje, visiškai su ponu Kreiviu sutinku, ant kupros ir investicinė dalis eilę metų, kaip aš kadaise buvo su valdovų rūmais, kada kultūra, jisai buvo skiriama daug pinigų, viskas suvalgydavo vienas objektas, reiškia valdovų rūmai, tas pats nutiks su stadionu. Tai iš esmės du šitie klausimai skaitėte sporto strategiją, ką manote ir įsivaizduojate, kiek dotacijų reikės šitam stadionui kas metai. Tai gerimas Tarūnai, dabar jau jūsų mikrofonas. Dabar ačiū dar kartą, už šitą sunkiausia sukinėti, bet iš apie KPM atrūko vieną repliką, čia susiję su pinigais. Jeigu realiai mes skaičiuotumėm vilniečius visus, kurie čia dirba, ir uždirba, o palikinė pinigus, kaip jau minėta, buvo kitur,
Tai čia kalba apie 100 000 žmonių. Ir jie visi yra šalia pat. Zujūnai, Buivydiškės. Čia ir jie moka ten pinigus. Nereikėtų procentų didinti. Tų pačių procentų užtektų, jeigu 100 000 žmonių mokėtų čianai. Nes iš tikrųjų Vilnius yra labiausiai koncentruotas verslo prasme ir jisai gal turėtų prisimti naštą šiek tiek didesnį negu kiti miestai, natūralu, nes čia visi ir stengiasi susidirbti. Kas čia strategija, neskaičiau. Ir klausimas turėtų čia būti nukreiptas tiem, kurie ją kūrė, balsavo ir pritarė, kurių čia nėra, kaip jau supratau. Tai mes tą klausimą gal to jiem ir nukreiptumėm. Nes pirmiausiai reikia klausti tų, kurie tik kur skaitė, bet tie, kurie pasišėdėjo, prabalsavo, ir tada paklaus, ką jie padarė susijusiu su tuo sprendimu. Konstitucija, jūs skaitėte, kai einate į Seimą, kitur. Aš irgi norėčiau pasakyti, kad taip, neskaičiau aš 2.11 strategijos, tikrai. Iš tos pusės, jeigu su tas pasibaigus vasarės 16-ai ar sausio 13-ai atvažiuoja bendrėti ir sutvarko tas laužaitės. Mokėjau atlyginimą bendryje. Ateidavo kaip kareivis 6 ryto ir neįskambinti reikėjo ir pabarstydavo. Tai čia maždaug iliuzija į tą privatų verslą, kas nukas sniegą, kam skambins, jeigu išsnigs. Nereikia, viską verslas privatus sutvarkys gerai, pigiai, tik tai... Tai apie strategiją, gerbiamo Gintauto, taip skaičiau. Kelis kartus turiu kompiuterį dokumentuose, ne kartą pas... Nacionalinė Vilniaus. Vilniaus sporto strategija. Puikus dokumentas, bet dėja, nu kiek procentų įvykdyta? Nulis. Realiai. Puikus dokumentas, gairės, nupieštos, realiai viskas apie tai, ką kalbame, turbūt būtume, jeigu būtų eita tomis gairėmis, kas buvo nupiešto, realiai mes dabar turbėt būtume kitoje padėtyje. Tai dokumentas geras, realizacija nulinė. Apie stadioną dar kartą pasikartosiu savo nuomonę. Šis projektas daugiafunkcinio, multifunkcinio, nacionalinio ar kitokio funkcinio yra pasmerktas. Mano asmeninė nuomonė yra pasmerktas kaip per didelis, kaip neefektyvus ir kaip neekonomiškas reikalas. Reikia ieškoti būdų, kaip pastatyti ekonominį, paprastą, modernų, 4 ar 5 žvaigždučių, 6-7 nesvarbų stadioną. Nesiginčykime dėl 1000, 8, 10, 11, 12, 13. Vilniaus Žalgirio stadione sovietiniais laikais 14 000 žiūrovų tilpdavo, dar 1000 stovėdavo, neįeidavo. Tai 15 000 tais laikais surinkdavome, kai mieste gyveno apie 500 000 gyventojų. Dabar, kai turime 700 ir ką nesurinksime 15 ar 14 000 geras rungtynės su Anglija, su Portugalija, su Ispanija, tikrai manau bus. Bet apie tos multifunkcinius dalykus, manau, reikia pamiršti ir statyti paprastai. Tarp kitko netikiu, kad galima pastatyti 15 ar ten, sakysime, po 1000 eurų už sėdimą vietą stadioną, jeigu, nes tokia yra kaina. Kažkur Turkijoje ir Kinijoje gal ir yra pastatyta po 1000 eurų už vieną vietą. Jeigu realiai apie 12 000 vietų stadionas, reikia skaičiuoti bent 2000, sakysime, už vieną vietą. Tai yra apie 20 milijonų, tai realiai kaina. Plius minus. Tai čia toks pastebėjimas. Tai aš, manat, ne veltui pasakiau, net pavyzdžius. Tai yra Lenkijoje ir Rumunijoje paskutiniai pavyzdžiai 2017 metų, kur būtent kaina yra vos per 1000 eurų. Tai aš suprantu, kad Lietuvos realijomis gali būti vis tiek brangiau negu Turkijos, Rumunijos ir Dušanė. Nebūtinai. Virginijau, tas pirmas klausimas be abejo sunkiausias, ar skaitėt? Ne, neskaičiau, bet aš galiu pasakyti apie strategijas, ką aš manau. Ir daugumą Lietuvoje strategijų, jeigu mes parašom strategiją, tai reiškia, tai yra planas, ko nedarysim. Ir taip yra su dauguma strategijų. Čia Gintauto jums tikriausiai labai... Politinė valia, kurias... Kodėl taip... Jo, tai va dabar apie tą politinę valią. Tai mano patirtis, ta kukli politikoje sako, kad strategijai turi pritarti kiekvienas. Tu gali mylėti strategiją, galvot, kad aš pats protingiausias ir parašiau ją labai gerą. Ten turi būti 2 esminiai dalykai. Tai yra sutarimas visų, nesvarbu. Dainius yra konservatorius, aš esu valstietis ir panašiai. Sutarimas turi būti visų, tik tuomet jinai bus įgyvendinta ir priemonių planas. Labai aiškus priemonių planas. Kam kiek pinigų iš kur bus skirta? Tuomet dažniausiai tokios strategijos bent jau daugumoje, nes pasaulis keičiasi labai greičiai, nuo strategijos priklauso daugumoje yra įgyvendinamos. Kitaip, kai yra, sakykime, aš turiu daugumą, apsigalvojau strategiją, man tai yra tik popierius iki kitų rinkimų. Jūs pats puikiai žinot, kaip buvo, kai atėjo Remigijus Šimašius ir kas įvyko su Artūro Zuoko turėtom strategijom. Visos buvo į stalčių arba dar kai kur, tai iš šiukšliadėžę. Tai neturėtų būti toks požiūris. Dėl stadiono,
Viskas yra savivaldybės rankose. Vyriausybė lėšas skyrė, politinis pritarimas tam yra, savivaldybė geba ar negeba įgyvendinti projektus. Aš manau, kad tas projektas privalo būti pabaigtas, aš noriu jo tikėti, bet viskas yra dabartinės savivaldybės rankose. Jokios abejonės, jeigu tai subirės, na, bus galimybė kalbėti, projektuoti kažką tai naujo, bet vėlgi, tai vėl užtruks ilgai, neturėkim iliuzijų, kad čia per pirmus metus stovės stadionas. Kitas dalykas, tai reikia pripažinti, gaila nėra Gintauto Palucko, bet jis papasakotų, kai jis buvo administracijos direktorius. Dabar kas ten stovi, tai man atrodo, 6-7 metais, kai įvyko tie darbai, pakapstymai, tai ten 70 milijonų yra litų, beje, litų užkasta. Tai kiek jūsų aikštynų ten yra užkasta ir jūsų sportavimo laiko, gaila nėra, sakau, administracijos direktorius tuo metu, kuris dėjo parašus, papasakotų apie tai, kur vis dėlto tie pinigai ir smėlis, koks ten. Gal todėl ir nėra čia? Čia yra 3 griaučiai, jau vienos griaučiai, du nugriaučiai, čia 3 griaučiai. Aleksėjau, jums. Tai trumpai replika irgi gerbiamam Gintautui. Šiuo metu Vilniaus miesto savivaldybės taryboje nėra nei vieno liberalų sąjūdžio nario. O atsakant į klausimus, tai strategijos neskaičiau ir strategijomis irgi iš esmės netikiu. Tikiu veiksmo planais, aiškiais targetais, KPI-ais ir tikrinimais etapais, kas kada, kur padaryta ir kaip yra daroma. Va, dėl antro klausimo, dėl nacionalinio stadiono, iš dalies sutinku, kad tai galėtų būti vyriausybės projektas, taip sakant. Bet vėlgi, nereikėtų visko nusimesti kažkam, kažkur, kažkada, o reikėtų šiai dienai planuoti bent jau plotą, kuris galėtų būti statomas, jeigu nebus statomas šitas multifunkcinis centras. Nes, kad ir paimsime 8 metų laikotarpį, tas plotas turi būti jau galvojama dabar apie tai. Dar matau, Arūnas Degutis, Dainius Kreivis, taip, prašom. Jo, apie strategiją trumpai. Ne viena strategija Lietuvoje nebuvo vykdyta, nebūtinai sporto, ne viena. Ir dėl vieno vienintelio aspekto. Kol verslas, kol politika bus verslas, nebus strategijos, nes žmonės, kurie ateina į 4 metam, 3 metus jie atmušinėja pinigus, o 4 metus kaso duobė ateinančiam. Tai strategija pasmerkta iš principo nevykti. Ir tik tai visi lozungais ir baigiam. Tai va, turime iš principo pakeisti nuostatą į valdžią ir kodėl jinai namo yra. Ir nuimti visas paskatas, uždirbti pinigus pačiam. Aš dėl to santykio dėl valstybė ir savivalda. Tai valstybė ėmėsi iniciatyvos ir pastatė visas krepšinio arenas. Finansai buvo arba biudžeto, arba europinis. Savivaldybė prisidėjo minimaliai prie šitų dalykų. Tačiau yra savivaldybės, kurios savo infrastruktūrą, sporto infrastruktūrą puikiai vysto. Be abejo, turbūt maža dalis taip pat ateina ir iš valstybės biudžeto, iš VIP-o, iš europinių pinigų. Bet jeigu vėlgi tokių žvilgtelsime į Lietuvą iš paukščio skrydžio, pamatysime, kad turbūt visi mažieji miesteliai, 7000 Pasvalys, Šalčininkai, Elektrėnai, turi puikius baseinus, turi ne po vieną stadioną. Gyvena puikiai, nes merai sugeba susitvarkyti, nes merams rūpi. Aš manau, kad šiai dienai Vilniuje, kodėl mes neturime reikiamai iš plėtotos infrastruktūros, todėl kad sportas ir sakykime, tie poreikiai žmonių sveikatinimo niekados nebuvo tam lygmenį, kuriam turi būti. Taip, dar matau. Rimas. Nu, jūs norite replikuoti ar paklausti? Ne, noriu pasakyti, ko Vilniaus politikai ateina į valdžią. Savivaldybės miestelio, apie ką buvo paminėta, turi stadionus, baseinus, viską, todėl kad turi normalų išrinktą savo politiką, kuris yra Seime, kuris sugeba pasirūpinti to miesto sporto infrastruktūrą, gaudamas lėšų, ta prasme, per VIP-us ir panašius dalykus. Tai jie turi, bet jie nėra kam sportuoti. O jie turi bazės, o Vilnius, kuris turi potencialą, kurie gali tapti futbolininkais, krepšininkais, daug vaikų neturi kur. Iš to dar toks išplaukė klausimas ir pasvarstymas. Štai strategijai turi pritarti kiekvienas. Ir
daug kalbama apie tai, kad bendruomenėms, Vilniaus miesto bendruomeniai reikia tų aikščių, aikštynų. Ar mes tikrai turim tą bendruomenę? Ar tikrai rajonuose yra žmonės, kurie štai sakys, kad man tikrai būtinai reikia tos aikštės? Nes mano asmeninė patirtis rodo, kad žmonėms to visai nereikia. Jiems reikia kuo mažiau triukšmo, galbūt kuo daugiau prekybos centrų, kad būtų kuo arčiau, kad galėtų apsipirkti ramiai ir praleisti laiką tenai šviesoje rampų ir viliojančių įpakavimų. Tai čia taip pat klausimas visiems. Iš kur mes tokie esam tikri, kad Vilniui reikia tų 30-40 aikštynų, kad čia tikrai ta pirmos reikmės... Lietuvių bendruomenės laik prasideda, kai jis atsidaro savo piniginę, o baigėsi, kai išeina į savo kiemą ir pamato ten kažkokią dobę. Tai vat, jeigu ta dobė bus užlyginta, tai jo bendruomenė dažnai ir baigėsi. Šiaip, iš tikrųjų, aš manau, tas bendruomenės dalykas toks yra labai lietuvis dažnai rūpinasi savim, bet tai ne apie tai noriu pakalbėti. Iš kur mums reikia 30-40, aš nežinau tų skaičių. Aš iš pradžių norėčiau, kad atsirastų ir būtų diegiamas, sakysime, skatinamas požiūris nuo darželiuose. Dabar darželiuose, sakysime, sporto salės uždaromos, nes trūksta vietų. Darželiuose? Trūksta vietų, bet jeigu darželiuose mes pradėtume tiesiog keisti iš esmės, kai sakau, skatinti žmonės sportuoti ir suprasti pagaliau, kad investicijos į sveiką gyvenimo būdą, tai yra akivaizdus ekonominis efektas. Jūsų programoje taip pat yra kalbama apie tai, kad reikia kurti naujus sporto infrastruktūros. Tačiau mes nekalbam ar 30, ar 40, ar 50. Nu, pastatykime vienais metais 4 aikšteles. Pastatykime, kalbėjo apie futbolo salės, pasaulio čempionatas. Reikia baseino, reikia krepšinio aikštelės, reikia parko, Jamanto parkas, reikia kitų dalykų. Nu, būtų nesažininga jūsų atžvilgiu, kad pasakys štai staiga, per šitos 4 metus Vilnius bus nusėtas vien futbolo aikštėmis. Nu, reikia ir kitų dalykų. Nu, rizikuoju prarasti gyvybę, kaip sakant, rinkėjo kažkokį nepopuliarumą, bet nu, reikia ne vieną ir futbolo aikščių. Yra kitų begalė dalykų svarbių miesto gyvenimui. Žmogui, sakysime, sportuoti, dviračių takai. Dabar Ukmergės gatvė. Pažiūriu Ukmergės gatvės prezentaciją ir vienintelis sporto objektas Ukmergės gatvės vizualizacijų yra dviračių takas. Viskas. Stiklas. Nu, kažkokia ten aikštelė bet vėl nėra mąstymo, kad... Pauliu, aš tada dabar ir... Aš labai atsiprašau visų, aš turėsiu išbėgti, nes buvau suplanavęs iki 8 valandos, tai čia labai trumpas toks galbūt mano... Jeigu kas nors atkeitimo išėjęs, tai... Pasisakyti, tai Paluckas turėjo išbėgti. Dabar labai trumpai. Tai taip, netgi ir Pilaitėje yra žmonės prieš pas mane Šeškinėje, kur ten mušėmės dėl tos aikštės prie Žygimanto Augusto. Žmonės iš karto sako, pala, kas čia futbolas vyks? Nevyks čia futbolas, bet nu, jeigu jau eini į politiką, turi turėti politinę valią įgyvendinti. Ir jeigu mes čia diskutuojame apie futbolą, kodėl reikia 30 aikščių, mes esam paskaičiavę pagal gyventojų skaičių, pagal tiek, kiek yra žmonių sportuojančių, bet jeigu pastatysime vieną, bus kaip su Fabijoniškių baseinu. Per vieną dieną viskas užsipildys ir naudos niekas nepajus. Bendruomeniškumas, iš kuris ir atsiranda, jeigu bendruomenės valdys tuos stadionus, jos bus už jį atsakinga, tada atsiras bendruomeniškumas. Dabar tai aišku, man absoliučiai yra dzin, mano vaikai užaugė, kodėl man reikia stadiono palangais? Aišku, kad man jo nereikia. Ar aš su draugais išeinu pasportuoti? Aišku, kad neišeinu, nes niekas neišeina Lietuvoje pasportuoti su draugais. Ir panašiai. Tai vat, nuo to ir prasideda bendruomeniškumas. Visą tą reikia susieti, sudėti, tai yra ilgalaikis darbas. Bet tik tuomet bus sutarimas. Nereikia referendumo dėl kiekvieno stadiono. Faktas, kad mums reikia aikščių, nes jų šiandien trūksta, yra žmonės sportuojantis, laukiantis eilėse ir viso to reikia. Valdymas yra kertinis dalykas, atsakymas į tai, jeigu savivaldybė Vilniaus nesugebės įgalinti bendruomenių valdant tą infrastruktūrą, jokios naudos iš to nebus, bus vėl eilinis, sakykim, versliukas, vėl vežiosime vaikus iš Fabijoniškių į Naujininkus, iš Naujininkų į Fabijoniškės, kamščiai ir visa kita. Tai tam reikia tų 30 aikščių, aš nekalbu apie kitus sporto objektus, nes lygiai taip pat reikia bent dviejų lengvosios atletikos maniežų, bent vienos pilnos ledo arenos ir panašiai. Tai tų problemų su sportu yra apšiai. Šiandien aptarėme labai, labai nedidelę dalelytę futbolą, bet aš tikiuosi čia ir susirinkom futbolo bendruomenę to aptarti. Ačiū, Virginijau. Tai galim jūs paleisti jau. Aš atsiprašau, Virginijau.
Jūs labai buvote iš pasisakymo entuziastas dėl nacionalinio stadiono. Bet būtent nacionalinio stadiono klausimas nepriimamas, nes jūsų deleguoti vyriausybės atstovai nepriima sprendimo kartu su savivaldybės atstovais ryštingo atmesti arba patvirtinti, sakykime, pasiūlymą. Ir tai jau tęsiasi daugiau negu pusę metų. Ir tai yra pagrindinė priežastis, kodėl mes žiūrim šitos paveiksliukus, bet nematome sutarties. Ar tai yra tiesa ar melas? Nes sprendimas yra vyriausybė. Ar patvirtinti, kad jūsų atstovai išeis į balsavimą ir artimiausiam mėnesį balsuos dėl to klausimo? Ir ar šiandien jie balsavo su mes posėdėje? Jo, tai žiūrėkit, jūs šiandien posėdžio nebuvo. O, turėjo būti 10 valandų, bet jūsų atstovai vis trūksta jiem įrodymų, kad pasiūlymas yra geras. Žiūrėkit, tai stadiono nėra. Faktas yra tas, vyriausybė pasakė, kad pinigai bus skirti iš VIP lėšų stadiono. Stadiono dabar nėra, nėra jokio projekto, yra teisminiai ginčiai. Kam vyriausybė turi skirti lėšas? Kažkokiam tai pilim, mystiniam ar panašiai? Tai šiai dienai nėra projekto. Vilniaus miesto savivaldybė nesugeba įgyvendinti projekto. Pinigai bus skirti, lygiai taip pat kaip ir Kaunui, lygiai tas pats yra pažadėta. Kokie atstovai vyriausybės, aš jau čia nežinau, čia kažkokie mistikai ir niuansai. Visa esmė koncesijos projektas, kai jisai bus įgyvendintas, savivaldybė tuomet turės susimokėti. Tai yra koncesija. Privatus įgyvendina ir tuomet savivaldybė turi susimokėti. Lėšos yra paskirstytos. Dalis savivaldybės, dalis yra vyriausybės ir dalis yra Europos Sąjungos parama. Visos tos lėšos yra sudėliotos ant lėkštutės ir pasakyta, taip jos bus. Koks dar balsavimas tam reikalingas, aš nežinau. Manau, pakankamai užtenka, kad premjeras pasakė, kad tos lėšos bus, bet projektas turi būti įgyvendintas. Ar kam dabar skirti tas lėšas, kad vėl 70 milijonų pakasinėtų eskavatorius atvažiuotų? Tiek tos nereikia. Kadangi su vienu iš dalyvių atstovas, tai tiksliai žinau, kad komisija nepriima sprendimų ir teisminių ginčių nėra. Bet čia pernelyg ilga diskusija. Sprendimai nepriimami, todėl kad rinkimai nosės, todėl kad politiškai sprendimas nepriimamas dėl tam tikros savivaldybė gali priimti visus sprendimus. Ne, toje komisijoje yra trys atstovai. Ir likusiai savivaldybės. Ir turi būti bendras sprendimas. Tvirtinti ar netvirtinti konkurso laimėtojų pasiūlymą. Dabar konkurso dabar įsiterpsiu. Tai čia įsiterpsiu. Iš tikrųjų, jūs galite pratęsti diskusiją eidami link Rūbinės, nes jeigu Virginijus jau turi eiti, tai mes jo neužlaikome. O tęsiam, čia būtų taip, Donatai. Dėl salės futbolo čempionato, koks... Virginijui klausimas, taip? Jo, kol išėjo. Ar koks požiūris jo, sakykime, būtų? Ar jūs palaikytumėt poziciją, kad išsireikalaut galėtų, nu, sakykime, dviejų ar trijų naujų salių, ar vis dėlto jūs palaikytumėt, kad atnaujinimas turėtų, galėtų būti ten, vat, kaip net futbolo žmonės kalba, Ekinstos, Alsos salių, kokia pozicija galėtų būti? Gerai, tai dėl futbolo vienas dalykas, tai tikrai galima išnaudoti Siemens areną ir Ekinsta privalo būti atnaujinta, jinai privalo būti atnaujinta ir krepšiniui, bet aš manau, kad čia jau nukrypstant šiek tiek nuo futbolo, bet tai galima susieti su salės futbolu, Vilniaus rytui reikia normalios arenos. Jeigu norim, kad ta komanda auktų, tai ji privalo turėti tokią ir neprastesnę areną nei Kauno Žalgiris, nes Kauno Žalgirį savivaldybė remia keliais milijonais, ten apie 2 milijonai yra parama. Rytui yra skirta, tuo aš pasakysiu, rytui yra skirta 1,3 dabartiniam biudžete, pavyzdžiui, bet iš kur Žalgiris gauna pagrindinės pajamas, tai yra arena. Perduota arena, administravimu iš visų bilietų ir panašiai. Šiandien rytas to neturi. Todėl dar viena arena tikrai reikalinga, bet tam lėšų jau čia turėtų skirti vyriausybę. Tai aš nežinau, iš kur mes atgausim tada lėšų aikštelės. Vyriausybė. Visiems, kad dar. Prieš keletą metų, ne taip sumai, buvo savivaldybė diskusija tokia, kad verslas ir savivaldybė dar rašosi koncepcijos sutartį dėl stadionų išnuomojimo verslo. Tai yra duodamas laikotarpis, kada naudojasi mokykla, kitą laikotarpį naudoja verslas, iš jo daro pinigus. Per sporto mokyklas, per klubus ir visą kitą. Ta savivaldybė sugebėjo atsimesti, atsižioplinti ir prarasti tokį pasiūlymą. Ar nauji politikai atėję sugalvos ir eis tuo keliu, kad reikia kalbėti geriau su verslu. Ne iš savivaldybės ir montuojam pas stadionus, dengiam, darom kažką, bet duodam verslui. Tam tikram laikotarpiu, po kurio jisai palieka tą stadioną, tokį, koks, nu, koks turi būti. Ar supratot klausimą? Aš noriu pasakyti, jo, aš manau, kad ką ir Virginijus buvo prieš tai sakęs, kad sportas turi būti bendruomenės reikalas. Verslo prigimtis yra uždirbti pelno. Kuo daugiau gali uždirbti pelno, tuo yra geriau. Todėl manau aš, kad visa sporto infrastruktūra, ta, kuri yra kuriama,
savivaldos ar valstybės lėšomis turi būti valdoma savivaldybės, įtraukiant bendruomenės į valdymą. Aš manau ir tikiu, kad bendruomenės gali, ir tai yra savivalda, gali būti geras tokio objektų valdytojas. Tai toks būtų atsakymas. Ar mes turim tą bendruomenę, tas bendruomenės Vilniuje? Jų neturim, todėl kad jos yra neįgalios. Supranti, kaip mes galim būti bendruomenė, jeigu mes nieko nesprendžiam. Nu kas iš to? Susitikom, pagėrėm kavos, kas alaus ir išsiskirstėm. Nu pašnekėjom, pasakėm, ten tas blogas, tas šleivas ir panašiai. Kas iš to? Bendruomenė turi realiai priiminėti sprendimus. Ar mes turim, pavyzdžiui, dalį biudžeto, nedidelę dalį, sakykime, 20 tūkstančių mikrorajonui skirti, kad jo bendruomenė nuspręstų, koks bus objektas padarytas, kas bus sutvarkyta. Tuomet bendruomenė jau gali rinktis, diskutuoti ir būti įgali. Jeigu mes neįgalinam bendruomenę, vadinam, nu, va, bendruomenės labai faina čia, susirinko bendruomenė vasario 16 paminėjo, tai tokia jinai ir bendruomenė bus. Jeigu jinai yra absoliučiai neįgali, neįtraukta į jokį sprendimų priėmimą, nu tai jų ir nebus. Tai Arūnas, labai bet aš į koncesiją norėjau atsakyti ir dabar jau tikrai pabėgti. Tai nemanau, kad geriausias modelis, nes verslas vėlgi, jis apsiribos tuo, kad įžiūrės, ar jam apsimoka. Tai jeigu, ne visa, jo, jeigu, va dabar, va čia reikia atskirti, ar valdymą, ar statymą. Jeigu dėl statymo savivaldybė neturi lėšų, jį tikrai gali naudotis koncesiją ir tai gautųsi kaip paskola, vėliau atiduodant. Bet jau po to valdymas, bet valdymas turi jau po to būti savivaldybės. Tai aš, koncesija gali būti tikrai naudojama, bet kol kas Lietuvoje koncesija nemoka. Lietuvoje ji yra labai neišplėtota ir nelabai mokama naudotis. Aš pats dirbau su koncesijos vienu didžiausių projektų, kuris vis nesibaigė, tai žinau, kas yra koncesija labai gerai. Tai bet dėl statymo, tai aš sutinku pilnai, kad vat, kaip su stadionu, nėra dabar pinigų šiuo datoju momentu nacionaliniu ar ten multifunkciniu, pastatom koncesijos būdu ir tada atiduodam pinigus. Tai, koncesija yra tik tai pavadinimas. Arūnas Degutis. Koncesija yra pavadinimas, viskas priklauso nuo sutarties. Jeigu sutarty bus parašyta, kas turi prioritetus valdant ar tą objektą, ar kitą objektą, tada viskas tvarkoja. Jeigu savivaldybė turi pinigų, jinai turi kreiptis ir gali kreiptis į verslą, bet viskas priklauso nuo sąlygų bendradarbiavimo. Kaip bus surasta sutartis? Jeigu bus sutartis padaryta, kaip galima daugiau uždirbti ir visuomenės poreikiai bus netenkinami, tada bus vienai. Atvirkščiai bus kitaip, turi būti rastas balansas. Kalbant apie bendruomenių neįgalumą, aš labai atvirai šnekant šiek tiek įsižeidęs. Kalbant, kad mūsų bendruomenės neįgalios, mūsų bendruomenės yra neleidžiama valdyti savo teritoriją. Mūsų valdo, atsiprašau, partijos. Ir ta blogiau, jeigu ideologinių pagrindų. Negali Prienai, Kaišiadorys ar kažkas tai galvoti apie partinį arba kitą klausomybę. Turi būti vykdytas ūkininkavimas. Ir kada nėra įtrauktos bendruomenės į valdymą, ir mūsų programa yra parašyta, mūsų tikslas yra, kad seniūnai būtų bendruomenių atstovai, o ne mero draugas. Ir kad taryba, kad nors būtų ne partijų arba komitetų susirinkimas, o seniūnų sueiga, būtų 15 seniūnų, kurie ir valdytų. Meras gali būti išrinktas visų Vilniečių, bet turėtų būti taryba būtų bendruomenių atstovavimas, tiesioginis per seniūnijas. Ir kalbant apie tą, jūs minėjot gerą variantą, dėl ko, pavyzdžiui, kitose miesteliuose yra sutvarkyta infrastruktūra, nelabai Seimo turi gerą narį, aš nemanau. Ir gal net nėra geras pavyzdys, kad Seimo narys rūpinasi tai savo kiemo, iš kur išėjęs. Ten yra mažesnė bendruomenė, žmonės vienas kitą pažįsta. Ten atsitiktinių politikų, kurie per technologijos, sunkiau pralysti. Ten žmonės tave žino, ten kartu mokinosi, kartu dalyvavo kokiuose renginiuose, o čia ateina su plakatais, ateina su technologijom, užbūrė žmonių skaičiumi ir laimi, nes yra anoniminis balsavimas teoriškai. Ir tas žmogus neturi skaitomumo, kadangi kitą kartą eina pa žmonės už 5 metų tik tai balsavimo metu, o jų nieks nestovauja, žmonių nestovauja seniūnijoje. Nes seniūnai yra to pačio žmogaus anoniminio išrinkto žmogaus draugai. O to yra bendruomenės pas mus, yra labai geros bendruomenės, Balsių bendruomenė, kitos bendruomenės, jų neįsileidžia paprasčiausiai, nes jie taikosi, taip suprantama, jų pirago dalį. Taip, dar klausimas. Klausimas ir trumpa replika. Jūs aplikuojant į pačią paskutinę mintį dėl bendruomenių, paskutinis šviesas stadionas yra Širvintose, su Merės Pinskovinės, sakykime, globa, tai aš labiau paremčiau Rimo pasakytą poziciją, tai šiuo atveju ne tik bendruomenės, kiek aktyvistai, kurie pasistato stadionus. Tai yra faktas, bet tai yra faktas. Mes turim faktą, paskui stadionas Širvintos. Prie konkrečių faktų Vilniuje norėčiau. Yra konkretus faktas fanų stadionas. Fanų stadionas, ar nesakykime, yra privati iniciatyva padaryta. Šiandien susidėvėjęs danga. Katras iš jūsų pakelsti ranką, kas per
artimiausią pusmetį, jeigu būtumėte išrinkti, paremsite juos tos dangos pakeitimui. Pirmas mažas konkretus darbas futbolo bendruomenės atžvilgiui. Ar kažkas iš jūsų išdrįs pakelti ranką, padedant fanų stadionui pasikeisti dangą? Reikia pamėluoti iš karto. Aš noriu, Stadionas kuris veikia komercinį pagrindą, ar ne? Taip, visiškai teisingai. Jūs kritikavote, kad jie ten 20 eurų... Aš jau kritikavau. Kai kurie iš jūsų, ne? Savivaldybė per 40 metų pastatė du stadionus. Pastatė Fabijoniškių ir pastatė Senvagės. Daugiau stadionų yra pastatyta, tai gal galima prisidėti prie privačių. Žiūrėkite, aš manau, kad savivaldybė turi statyti stadioną. Audringa diskusija. Aš noriu... Pastatui bus politinė valia ir turės vedybinės kompetencijas statyti. Žiūrėkite, dėl fanų stadionų galiu tik tai padėti, jeigu leisite, labai trumpai. Sprendimas labai paprastas, kaip padaryta Rygoj. Savivaldybė pastato aikštelę, ir tą aikštelę kažkokį laiką atiduoda vienai mokyklai, kitai mokyklai dalį, ten 5-6, kita pastato aikštelė atiduoda kitai. Nu, tai sprendimas visiškai paprastas ir natūralus. Privatus objektas, privatus verslas, gerai. Duodame dangą, įrengiame dangą, investuojame pinigų, kiek laiko duosi vaikam. Pasirašoma sutartys kažkokia, investuojame, tiek pinigų, duodame mokyklą. Audra, neaudra, ateitis, BFA, laiko tiek skirsi vaikam, atiduoti tiek laiko, savivaldybės funkcija įvykdyta, vaikai treniruojasi, žaidžia jaunimas, kažkiek lieka, stadionas savo laiką turi. Nu, tai yra investicija, kad investuojama į užimtumą. Ir sudarant sąlygą, žaisti saugiai, patogiai. Tai tik tiek, trumpas toks komentaras. Sprendimas paprastas jis yra, tik reikia ieškoti būdų. Ar tenkina sprendimas? Ne, aš taip neišgirdau, ten reikia jiems duoti pinigus, ir būtų tas projektas ir, sakykime, sutartis, ir jie įsipareigotų tiem vaikam duoti. Taip. Nu, fanų stadionai, sakykime, tai yra faktas, kad jie... Kodėl reikia duoti pinigų, jeigu jiems reikalinga danga? Reikia padėti dangą ir atiduoti įvairiom mokyklom, paskiriant laiką, nemokami naudoti stadioną, nes tai yra savivaldybės investicija, tiek žinių. Galima pavyzdį, Fabijoniškės ir Senvagės stadionas duota Žalgiriečių ir FM. Tai, kodėl tenai kitos mokyklos? Kodėl yra tik dvi mokyklos skirtas ir kokia čia pozicija buvo savivaldybės šio klausimu? Tai... Čia... Neturim kas atsakyti šį klausimą. Nes būtų lygiai taip pat... Aš tada dar klausimu vieną pažiūrėjau. Katras iš kandidatų... Pas jūs klausimų baigsis, ar čia taip mes ir one man show? Kandidatai atėjo tam, kad jie pristatys savo programą. Mes vis dar norim užbaigti štai Aleksėjus ir laukti. Gal leidžiam Aleksėjui atsakyti, nes mes jau pamiršim klausimą dėl bendruomenių. Jo, trumpai klausimas buvo, kodėl manom, kad reikia tų stadionų tiek daug. Tai vienas dalykas, na, jie nesiras per naktį, nesiras per metus ir taip atsiras palaipsniui. Kitas dalykas, labai gerai kolega Arūnas, taip, kalbėjo labai liberaliai, kad savivaldybė turi funkcijas perleisti kiek įmanoma daugiau bendruomenių. Taip sakant, nuo sniego nusivalymo aplink savo namą iki tų pačių stadionų, aikštynų įsirengimo, kur jų reikia, mokyklose, kaip paskirstyti laiką, kainas ir visus kitus dalykus. Bendruomenės pas mus tikrai yra Vilniuje pakankamai pažangios ir savarankiškos, kad galėtų tokius dalykus išsispręsti patys ir tai tikrai nėra politikų kažkoks prioritetas šitoje vietoje. Tai jos yra vis dėlto bendruomenės? Yra. Bendruomenės tikrai yra, jos yra neįgalios tik dėl to, kad jom nėra suteiktos funkcijos, bet tai ne dėl to, kad jos nenori ar negalėtų to daryti. Tai neprileidžia. Poreikis Vilniuje sporto infrastruktūra yra milžiniškas. Ir bendruomenės yra pakankamai stiprios, kurios vienet atitinkamų sporto šakų gerbėjus, entuziastus. Ar tai būtų su ledo sporto šakoms surišta, ar tai būtų su futbolo, ar su dviračiais. Patikėkit mani, vos pakrapščius, didžiulis buvo, taip sakant, grįžtamasis ryšys. Kvietė, kalbėjom ir žiūrėjom treniruotės. Didžiulė dalis visų mūsų sporto arenų infrastruktūrų Vilniuje yra nušnerkšta, nubūta. Pavyzdys labai geras Šeškinį. Dviratininkai treniruojasi pusrusį. Su kartu, su pelėm, žiūrkėm. Ką pasakė sportininkas? Sakė, mums net neskiria lėšų graužikams naikinti.
turi katę, nežinau koks jos vardas, ta katė gaudo pacukus ir pelės ir taip bendruomenė gyvena. Čia koks objektas, čia valstybės objektas? Taip, taip, savivaldybės dviratininkų centras ruošimo Šeškinį. Vilniaus miestas, taip. Tai pavyzdžių tokių yra daug. Paskutinis incidentas Lėgos atlikos, kur per visas apsaugas praskrėjo rutulis, pataikė mergaitį. Tai mes turime tikrai aiškiai pasakyti, atėjo laikas visą sporto infrastruktūrą sutvarkyti. Miestiečiams tai yra didelis poreikis, jeigu pažiūrėsime gatvėse, žmonės bėga, žmonės vaikšto, žmonės važinėja dviračiu, kaip normalus europinis miestas. Tačiau kuo mes skiriamės nuo kitų didžiųjų europinių miestų, tvarkingų miestų, kad mes tikrai neturime jokios sporto infrastruktūros. Ir tas klausimas yra labai aštrus, todėl mes išėjom labai aiškiai su politine valia, pirmieji pasakėm, kad prašom, pažiūrėkite, mes manome, kad nereikia mums stadiono tokio arba komplekso, užteks miesto stadiono, kuriam galima gražinti Žalgirio stadiono vardą, o reikia plačios infrastruktūros ir futbolui, ir krepšiniui, ir lengvai atletikai, ir net ledo rituliui. Tai tą galima padaryti, reikia politinės valios aiškios ir reikia vadybinių kompetencijų. Tai aš tuos dalykus esu įpratęs daryti 10 metų politikoje, 20 metų versle. Dalykus įgyvendinu ir gebu įgyvendinti, todėl išėjau su tokią programą ir galiu tą padaryti. Tai kas valdys tos visus objektus? Vat pristatysime, gerai, aš noriu labai aiškiai išsiaiškinti vieną klausimą. Vat pastatysime, kai jūs sakote 60 aikštelių. Okei, džiugu, visi džiaugiamės. Pastatysime 10 salių, 2 lengvosios. Nu viską, kas juos tvarkys, kas juos prižiūrės, kas mokės už šilumą. Taip, tik tai, kad turėti įsivaizdavimą, ką jūsų programas sako. Kas? Labai gerai pasakėt pradžioje, kad tuos dalykus turi prisižiūrėti bendruomenės. Dabar aš tos... Taip, laukiu, dabar minutę. Aš atsakysiu klausimą. Ne, tai diskusijai. Dabar Žirmūnuose pastatoma aikštelė futbolo. Kas? Per Žirmūnų bendruomenė ją tvarkys? Kas ją prižiūrės? Kas ją valdys? Žirmūnų gimnazijos direktorius. Ne. Kam priklauso darbas? Nu tai aš klausiu. Ne. Diskusijai. Žiūrėk. Pirmiausia, sporto turi būti įmonė prie savivaldybės, kuri atsakinga už visos tos infrastruktūros. Dar viena valstybinė įmonė. Jau dabar sveikas miestas yra. Bendruomenės turi būti įleistos valdant kartu atskirus objektus, kaip patarėjų tarybos, kaip valdybos, kurios turės savo įtaką ir darant sprendimus, skirstant laikus ir kitus dalykus. Dabar apie atsiperkamumus ir nesiperkamumus. Visi šitie objektai turi būti atsiperkantis. Atsiperkantis, kad galėtų išlaikyti infrastruktūros kaštai būtų atsiperkantis. Aš kategoriškai noriu šitoje vietoje sporto objektai nėra verslo objektai ir jie nėra atsiperkamumų. Aš gal kartą noriu pasakyti. Negalima skaičiuoti sporto objektų atsiperkamumų iš esmės. Jūs negalima. Jūs neteisingai suprantate, aš noriu pasakyti, kad tai nėra verslo objektai. Tai yra objektai, kurių kaštai turi būti padengti tų pačių sporto objektų. Infrastruktūra pastatai, kapitalinės investicijos pasilieka, amortizacija neskaičiuojama, bet operatyviniai kaštai tikrai turi būti dengiami. Tai turbūt dalį kaštų, tokių kaip vaikų sportas, galbūt seniorų sportas, gali subsidijuoti ir dengti savivaldybę. Na, iš atskirų fondų, iš biudžeto eilučių, dengiam. Gerai, tai kokie bendruomenė valdys, pavyzdžiui, lengvosios atletikos maniežą? Kokie bendruomenė? Vat pastatysim 2 lengvosios atletikos maniežą. Kas juos valdys? Kokie bendruomenė? Galite atsakyti? Aš jums dar kartą pakartosiu. Tai... Ne. Tai pirmiausia, miestas turi bendrovę, kurį valdo, ne? Tai naujai kurta miesto bendrovė, bus įkurta bendrovė, kuri valdys tos maniežus. Dabar yra sveikas miestas. Jau dabar yra. Tai sveikas miestas, viską valdys sveikas miestas, taip? Taip. Visus objektus tos, kuriuos sukursim. Taip. 59. Ir lengvosios atletikos. Taip. Tai vėl kursime naują monstrą, ką darysim. Logiškai. O bendrovė. Pauliau, ką jūs siūlote? Jūs dabar čia tik tai vedate. Taip, aš jūs noriu pasakyti taip. Tik tai bendrovės mes turime įleisti atskirų objektų valdymą. Aš galiu vas duoti, o tu turi dabar atsakinėti. Jo. Pauliau, arba keičiamės vietomis, aš pasėdėsiu tenais ir... Jūs, aš gal kitiem, mes per daug čia nenoriu į... Taip. Klausimą, dar paskutinį, nebus ir pusės.
Šiandien Vilniaus miestas skiria programinį principą Vilniaus Žalgirį ir Krepšinio Rytą, ar ne? Koks jūsų požiūris ir kaip jūs keistumėte, ar jeigu keistumėte tą programinį finansavimą ir koks jūsų požiūris į kitų klubų? Nuo ko pradėti? Tarybos nariai. Nuo Aleksėjus. Ar verta keisti? Nesu tarybos nariai. Atsiprašau. Čia geras klausimas iš tikrųjų ir ar jis yra asmeniui, ar jis yra... Jūs kandidatai visi savo kažkoks programos, bet... Jo, jeigu tai yra asmeninis klausimas, aš esu asmeniškai prieš verslo remimo savivaldybės pinigais. Ne, reprezentacinės komandos nėra verslas. Ir aš tikrai manau, kad Vilniaus miesto savivaldybė turi remti tiek Vilniaus Žalgirio futbolo klubą, tiek Lietuvos ryto krepšinio klubą. Tačiau tą turi būti daryti aiškiai ir skaidriai. Šiai dienai, kur mes dabar einame, jeigu buvo finansavimas buvo tiesiog skiriant vienam kitam klubui, dabar prieiname prie konkursinio finansavimo, kuriame tie patys klubai, dabar nežino, kada kas gaus apskritai pinigų. Mano manimu, turbūt labai aiškus kriterijai, kuriais, pagal kuriuos mes finansuojam mūsų klubus. Žinomumas, reikšmė miestui, tarptautiškumui ir panašiai. Ir pagal tuos kriterijus finansuojam. Tai finansuoti reikia, to net nebijoju, tą daro ne tik tai Vilnius, tą daro Kaunas, tą daro kiti miestai ir tą reikia toliau daryti. Aš kažkaip parizikuosiu, čia yra vienas iš sporto mokyklos, futbolo mokyklos vadovų, rizikuoju netekti kažkiek gyvybių balsavime, bet aš pasakysiu, kad mūsų pozicija savivaldybės finansuojamos sporto ūkdymo įstaigos yra praeitis ir jos turi dingti. Savivaldybė turi... apie Žalgirį, Rytą. Bet aš čia, o pirmas dalykas dėl savivaldybės ūkdymo įstaigų, tai yra kategoriškai prieš, tai yra turi būti perkama paslauga, dėl profesionalių klubų finansavimo. Kategoriškai prieš, kad tai būtų finansuojama iš sporto biudžeto, nes šiuo metu jis yra labai menkas. Jeigu nori savivaldybė remti profesionalius sporto klubus, turi būti skirta atskira eilutė miesto biudžete, iš, ar tai yra miesto reklamos pinigai, nes, sakysime, klubai garsina Vilnių, tai yra ir kitas dalykas, ką ir pilnai sutinku, skaidrumo kriterijai, aiškumo kriterijai, jaunimo ūkdymo programos tame klube, ar tame klube žaidžia to klubo auklėtiniai, vilniečiai, nes man nelabai priimtina, kai, sakysime, paskutinis Lietuvos ryto atvejis, ateina atvažiuoja žaidėjas vieną mėnesiui, 100-200 tūkstančių iš miesto pinigų, iš visų jūsų pinigų, iš mūsų visų pinigų, kuriuos mes sumokėme per gyventojų pajamų mokestį, nueina žaidėjai, lyginėlį, tvarkoja rinka, sportas, viskas suprantama. Tačiau ar klubas vykdo jaunimo ūkdymo programas. Ar tie pinigai pasiekia per klubą, pasiekia ir vaikus, ir jaunimą, kurį tas klubas turi turėti ir ugdyti, tai yra vilniečius. Tai yra skirdama pinigus ar vykdoma kažkokia tai ir kita misija. Ne vien tik tai profesionalaus klubo pinigų pravalgymas, bet ir kažkas daugiau kūriama ilgalaikis produktas, ilgalaikė struktūra. Na mes čia galim dabar diskutuoti, aš atsakyčiau, bet nesu klubo atstovas. Aš netgi pritarčiau tą paskutinį minčiai, kad be abejo klubai turi būti vaikų profesionalumo kalbė, ta prasme, kad vaikai svajodami svajotų patekti į klubus. Ir kaip šiandien yra Vilniaus Žalgiryje, tai turbūt tą finansavimą gal reikėtų pririšti labiau prie to, kiek žaidėjų išaugusių Lietuvoje jame žaidžia. Vilniui. Taip. Išaugusių. Sosė. Vieną repliką. Aš buvau tik tai poriu ne vien tik tai Vilniaus mokyklos specialistas. Bet ir sporto skyrius. Miesto sporto skyrius vedėjas. Turiu pasakyti. Vis laikais, 50 metų Vilniaus miesto šešta programa, tai yra sporto programa, įmant su visom investicijom, buvo 27 milijonai litų. 7 milijonai litų buvo skiriama dviems klubams. Vilniaus Žalgiriui. Likdavo 20, iš to 27. Kiek liko? 20. 15 milijonų kainavo biudžetinių sporto mokyklų, kurių buvo tuo metu 11 išlaikymui. Investiciniai programai buvo likę nupezę 3-4 milijonai litų. Ką už juos buvo galima pastatyti? Nieko. Tai va teisingai jūs ir šnekate tokiem reprezentaciniams profesionaliems klubams, jeigu teikiama pagalba, tai turi būti iš atskiros programos, atskira eilutė, o ne iš sporto biudžeto. Jokių būdų, sakau, iš sporto biudžeto negali būti tai finansuojama. Galvotų, tai politikai labai paprasta, perdėsi kitą eilutę.
Liaudiškai kalbant, jeigu būčiau miesto meras, jeigu kandidatuočiau, liaudiškai kalbant, pastatyčiau Vilniaus Žalgiriui sporto bazę su treniruočių keliomis aikštėmis, su viešbučiu atiduočiau klubui ir tai būtų žymiai klubui ilgalaikė tvarumo programa ir parama, negu jie dabar nuomoja būtus savo žaidėjim, nuomoja aikštės ir taip treniruočių aikštės sumoka didžiulius pinigus ir iš esmės būtų tie patys pinigai. Bet tai būtų ir klubui nauda, ir klubo vaikam, ir jaunimui, ir taip toliau, ir taip toliau, ir būtų ilgai išliekamoji vertė. Jeigu taip, pastatyčiau Žalgirio bazę, bet tai būtų didžiausias miesto indėlis, o ne taip paduot pinigus, pravalgyti, sakysim, jeigu būčiau meras, jeigu įmanoma ras tokį sprendimą. Ta bazė jau stovė daug metų, tik reikia išnaujoti. Taip, Arūnas Degutis dar laukia. Trumpai. Sekundėlė, Arūnas. Apie sporto objektų skaičių. Aš dabar dirbu mokykloje ir pas mus labai nori ateiti daug treniruotis. Tėvai užduoda vieną, vienintelį ir pirmą klausimą. Kur jūs vykdote treniruotis? Sakome, Buškį, Maniežė, Biškį, Fabijoniškėse. Oi, mes iš Naujininkų, mums labai nepatogu. O tai teisingas atsakymas, kiekvienam kvartale, bent jau regione, mikroregione turi būti traukos centras, sporto objektas, su futbolu, su krepšiniu sale ir viskas. Jo, visiškai teisingai klausimas, kokio lyškumo. Iš karto 30 nepasakysim ir va, galima būtų padaryti ten, kur stipri bendruomenė, ten, kur stipri aplinka. Nuo jų pradėti, paskatyti kitas bendruomenės stiprėti. Ir tas valdymas turėtų būti bendruomenių, ne savivaldybės įmonės, o bendruomenių, bent jau didžiąją žodžią prasme. Jeigu ten trūksta pinigų, reikalingai traukti verslą, vėlgi su normalia sutartim, būtų galima naudoti tą, ką supasatė už verslo pinigus, jeigu jų trūksta. Bet jeigu savivaldybė gali savo tą leisti, tai geriau bus savivaldybės pinigai. Esam daug. Lietuvoje yra visą laiką žiema, tik viena žalia, o kita balta. Mes 7 mėnesius neturim kur žaisti ir treniruotis. Dabar pervažiuokite per visas esamas tas 4 aikštės. Fanai, kurie yra privatininkai, jie tą aikštę nusivalę, nes jie iš to daro verslą. Fabijoniškės nenuvalytos, Senvagė neparuošta, anšlagas manėžė. Mums reikia tai baltai vasarai turėti nemažiau 5-6 dengtų maniežų. Porą 2-3 stacionarius ir 2-3 pripučiamus. Gerimas Rimai, štai aš matau, Ivanas Šlubovičius yra. Ir jeigu neklystu, jau kokius 1,5 gal 2 metus BFA, Baltijos futbolo akademija, stato aikštę. Taip, ir netgi su mintim kupolas, maniežas ir panašiai. Ivanai, gal jūs galite pasidalinti savo mintimis, nes realiai jūs dabar dirbate prie tokių projektų. Tai ar lengva pastatyti, ko reikia, kad būtų pastatyta ir kodėl tai, kodėl, ar realu 30, pavyzdžiui, tokių aikščių, 10 dengtų maniežų pastatyta kadencija, kodėl, pavyzdžiui, jums iki šiol tai aikštė dar nepasistatė? Galima aš papasuosiu. Galima geras išnekas. Gas išnekas, ne? Čia būtis. Ir visi, naujuojas. Nu, iš tikrųjų, tai iš porą metų kyla tokia idėja ir su mūsų bendruomenės, turim tikrai bendruomenę, kadangi 800 vaikų lanko mūsų akademiją, tėvų pagalba įsteigėm įmonę, kuri sudalyvavo savivaldybės konkurse, laimėjom tą konkursą ir pradėjom įgyvendinti projektą prie Ryto pro gimnazijos. Nėra lengva, pasakysiu, vien dėl tos priežasties, kad visą turtą, kurį mes statom, mes turim atiduoti savivaldybei ir praktiškai turi pastatyti 100% iš savo lėšų, kadangi joks bankas nenori finansuoti tokį objektą, kurį tu negali turto užstatyti bankui, jis netavo. Tai surasti tokius idėjinius žmonės, kurie norės investuoti 1,5 milijono eurų, o tiek kainuoja, sakysim, renovuoti aikštę su 500 kvadratų rūbinėm ir su pripučiamu kupolu. Labai sudėtinga, šiai dienai investicijų jau beveik 50% padaryta. Tikimės, kad užbaigsim iki kitos žiemos, bet nu, antrą kartą, jeigu reikėtų pradėti viską nuo nulio, aš abejoju, kad tie žmonės eitų į tokią avantiūrą, tai pasakysiu, kadangi net ir sąlygas valdybės, per kurios atidavė tą mums objektą, labai tokias drastiškas, kaip pavyzdys, viena iš sąlygų, kad tu turi mokykloje atiduoti 48 valandas į savaitę laiką, nu, kur absoliutus brėdas, ir mes ten suradom kompromisą su mokykla.
iškart krūvą skundų iš aplinkelių namų gyvenimo, pasidėjus statybom, kas ten bus ir kaip bus. Iš tikrųjų problemų daug ir aš kaip praėjau tą visą kelią arba einu dar, norėčiau, kad tokius objektus statyti tikrai savivaldybė ir kur yra stiprios bendruomenės, kaip ir pas mus, pavyzdžiui, turim didžiulę mokyklą, paprasčiausiai atiduoti į panaudą, mes tikrai sugebėtume prižiūrėti, išlaikyti, patenkti visus išlaikymo kaštus ir būtų patenkinti visi sportininkai, visi tėveliai, visą bendruomenę. Aš tik tokią išeitį matau. Viena iš tėvų, vienai mokyklai, kita, kita. Arba kitas kelias, tai yra procesija, jeigu išsimokėtų. Kiek 10 mokyklų atrodo, jeigu net visų buvo numatyta, kur galima daryti tokias investicijas ir kai matot, tik vienoje vietoje pas mus atsirado žmonių, kur vėlgi čia tėvai, vaikų, kurie lanko futbolą. Tai va, reiškia, nėra patrauklus tas projektas savivaldybės ir jį reikia be abejo keisti. Aš galiu... Dar galima rėmėti? Čia visai nebloga diskusija užsimetusi. Galiu apie ją. Rimai. Mes kalbam apie aikščių kiekį, o gal ponai žinote, kad yra, šiuo metu Vilniuje yra tik trys galimybės pastatyti pilnų futbolo matmenų aikštę. Tai Žirmūnų gimnazija, Lazdynų gimnazija ir Žara, tolimoji naujojus Vilniaus mokykla. Daugiau nėra žemių, kur statyti. Mūsų gerbiamieji politikai atidavė, tarkim, buvusią tą spesą TAI, kur buvo didžiulis gražus plotas, miesto centre. Ten dabar užasfaltuota, nežinau, kiek hektarų stovėjimo aikšteliai, kuri yra tuščia. Tai jeigu taip dalinsim žemės, tai turėsime daug objektų. Jo, Manto parkas yra, dar yra Saulės progimnazija, yra tų vietų. Tai parko teritorija. Jo, Manto parke Vento stadioną tvarkosi beisbolininkai. Jie gavo leidimą. Aš šitą istoriją pasakysiu, tikrai iš miesto valinimą. Palaukit taip, artimiausiai, Ivanas Kubovičius. Dar truputį apie mūsų sportininkus ir apie vaikų kiekius. Čia buvo replika iš gerbiamo ministro, kad dėl trenerių kompetencijas daug vaikų labai meta sportą ir nuo 13 metų Vilniaus mieste yra taip 20-28 mokyklas. Nėra tiek. Nu, aš nežinau, kiek negaliu sakyti. Apie 15, nedaugiau. Gerai, 15 mokyklos, bet mes turim suprasti, kad iki 13 metų tos mokyklos 90% dirba ir ne dėl to, kad ten prasti treneriai, o dėl to, kad paprasčiausiai paskui vaikai auga, kaštai išlaikymo auga, reikia didelios aikštės, reikia ploto, jų nėra. Ir vien dėl to, sakysim, kiekvieno amžiaus 12-mečio mes turim Vilniuje, kaip pavyzdžiui, 15 komandų, jau to pačiu amžiaus po metų, kai jie tampa 13-mečiais, lieka tik 3 komandas. Tai yra BFA, Vilniaus FM'as ir Žalgirietis. Gal kai kurių amžių yra dar ateitis, bet labai mažai. Ir pagrindinė priežastis, kad mes prarandam, sakysim, tarp 12 ir 13 metų apie 70% lankančių vaikų futbolą, pagrindinė priežastis dėl to, kad jie neturi kur lankyti treniruotis, jie neturi kur sportuoti. Ir antra priežastis, savivaldybė jau turėtų nuo 12 ar 13 metų skirti papildomą finansavimą, ne vien 15 eurų krepšelį, nu, tų komandų, sakysim, išlaikymą. Yra Lietuvoje jau teigiami pavyzdžiai, kaip Klaipėdos mieste arba Tauragės savivaldybė, kur yra įvesti sportininko krepšelį. Kaip pavyzdys, Klaipėda yra sportininko krepšelis 25 eurai, plus 15 yra, Tauragės savivaldybė yra 27 eurai, plus tie sportininko krepšelį didys, dar priklauso vaikas dalyvauja miesto apskrities arba šalies lygmenyje. Tai jeigu paimsim Klaipėdą, ten yra trys lygiai ir jeigu komanda atstovauja miestą elitiniam, nesvarbu, krepšinis ar futbolas elitinė lyga, važinėja vaikas per visą respubliką, automatiškai tas krepšelis didesnis ir taip miestas sprendžia. Nu, mūsų savivaldybė apie tai negalvoja. Šią dieną mes turim didelį masiškumą, mes turim didelės problemas su infrastruktūra. Ir absoliučiai neturim jokių sąlygų užsiminėti sportą nuo 13 metų, jeigu mes kalbam apie futbolą. Dėl to mes ir neturim tų talentų futbolistų. Tai gerbiam politikai, turbūt mano turimas jums būtų vienintelis. Tai pamirškit savo ambicijas, tokias iliuzijas didelės apie stadionų pastatymą. Geriau galvokit iš biudžeto skirti krepšelį sportininkam ir duokit verslui daryti savo verslą su stadionais.
ir turėsim aiškę viziją ir aišku nuėjimą į priekį. Nes mūsų tiek futbolistai, tiek lengvoji atletika, tiek visi kiti galės susiimti savo darbą, jūs susiimsite savo darbą ir visi dirbsim, ką turim dirbti. Pasakyti, o kas dabar maišo verslą statyti? Aš norėčiau pasakyti šitą klausimą pavyzdį. 2015 metais vietoje, kur yra Žalgirio bazė, buvusi Žolyno gatvė 27, statytojas, kad galėtų statyti namus, pasirašė sutartį su savivaldybe, kad privalo pastatyti pilnų matmenų futbolo aikštę su persirengimo patalpomis, perduoti savivaldybei nuosavybėn, investuojant ne mažiau kaip 1 000 000 eurų ir tik tada gali prašyti statybos leidimo. Sutartis pasirašyta 15 metais, stadionas suprojektuotas, iki dabar savivaldybė neišdavė leidimo, statytojas trūkus kantrybei pasakė, nes tą neduodate man statyti, nurodykite sąskaitą, aš pervedu tuos pinigus. Raštas prašytas 17 metais. Savivaldybė nesugebėjo atsakyti, į kokią sąskaitą pervesti, kad būtų pastatytas toje vietoje naujas stadionas. Žolyno 27. Netikintiems galiu šitą sutartį paviešinti, nes na, yra vieša. Niekas jos nepanaikino galioja. Savivaldybė, kodėl neišdavė iki šio leidimo? Aš nežinau. Tai yra va, konkretus gyvas pavyzdys. Verslas turėjo kontribuciją prieš statant gyvenamąjį kvartalą įdėti lėšas į infrastruktūrą. Nedavė leidimų dėl ko? Politiniai kitokie kažkokie motyvai. Tai yra konkretus faktas, ne fantazija. O jūs kalbate apie 30 stadionus už savivaldybės pinigus. Žiūrėkite, tai vėl, tai jeigu mes kalbame apie dabartinę valdžią, tai dabartinė valdžia yra dabartinė valdžia. Benkunsko sustabdė konkrečiai konservatorių vicemeras. Žiūrėkite, aš nežinau šito atveju, dėl ko sustabdė. Turbūt Benkunsko reikia paklausti, kodėl. Turbūt gal ir buvo priežasčių, jeigu sustabdė. Dėl to, kas sutartis prie Zuoko buvo. Nežinau, prie Zuoko. Žiūrėkite, tai mes, žinot, jūs atėjote savo varpinės, dabar varpų skaičiam būtų kaip jūs norite. Vienas stadionas, ne apie politiką. Žiūrėkite, aš jums noriu pasakyti vieną labai paprastą dalyką. Kai ateini daryti darbus, tai ir darai. Būdamas ministru, ne vieną darbą padariau. Konkrečių darbų, ne, tiek investicijos, va, visas, pažiūrėkite, Neries krantas su visais paslaugų centrais stovė. Ir valstybinių įmonių reforma visa mano padaryta. Vienas savo darbus aš padariau. Reikės padarysiu ir čia. Aš stengiuosi mažiau malti ir politikoje aš per daug stengiuosi nei Seime, nei kitur per daug liežuvį nemalti. Man patinka daryti. Ir aš tos darbus, kuriuos darau, aš juos padarau. Aš tai... Ar matai vieną reikia apie futbolą? Mes daugiau kalbėkime apie futbolą. Dar pradėsim Ivano mintis apie vaikus, apie jų kiekį, apie resursus, apie futbolo resursus Lietuvai. Vilniuje aš praeitais metais vedžiau 4 čempionatus, mažiųjų grupėje. 6, 7, 8 ir 9 metai gimimo. Jų buvo 84 komandos iš 272 dalyvaujančių Lietuvoje. Tai skaičiai rodo daugiau kaip trečdalis Vilniuje to amžiaus vaikų apie nubirėjimus dėl sąlygų neturėjimo. Jeigu mes mažųjų čempionate pradedam su 28 komandom, po 4 metų jos lieka 7-8. Įsivaizduojat, koks vaikų kiekis išeina, o gal ten išėjo talentai, ko reikia Lietuvos futbolui. Kur yra infrastruktūra Vilniaus? Mes su 4 stadionais, apie kuriuos dabar kalbam, nėra šansų. Mes žaidėme. Tai žiūrėkime, gerbiamas Rimai, visi sutinka, kad aikštelių reikia daugiau. Mes vėl grįžtame prie pat, nėra ginčio, kad jų reikia daugiau, kodėl mes grįžtame į tai. Visi sutinka. Jeigu jūs laimėsite rinkimus, apie tai rimtai pagalvojate. Paulius sakė, kad nelaimės. Nesusitikime po 3 metų ir sakykime, jūs žadėjote ir nieko nepadarėt, kas yra labai madinga iki šiol. Esmė, ginčas dabar kyla, kaip padaryti vaiko aikštelį didesnį, tą savivaldybė gali padaryti, nes kai Ivanas Šalbočius minėjo, vaikai lankantis ir žaidžiantis respublikinėme pirminybėse turi gauti didesnį krepšelį. Problema, kad tą krepšelį ir dabar dar gauna ne visi. Net ir tą 15 eurų jisai ne visiems vaikams net išmokama. Ne visi dar ir taip gauna tą skurdų krepšelį. 15 eurų krepšelis yra nepakankamas, ypač Vilniuje. Nes 15 eurų nepadengia. Vilniuje treniruotės kainuoja realiai patys žinote kiek. 40 minimum. 35-50 eurų. Tai mes turime kalbėti, kad toks turėtų būti siekti, kad krepšelis kažkaip bent jau 25-30-35 eurų būtų treniruotės. Tai apie tai kalba. Trumpas pastebėjimas apie aikštę. Sportininko krepšelį, jo.
Apie aikštės naujas kalbate, bet pamirštate, kad tas turėjom tokius lokomotyvų stadioną, futbolą galima pritaikyti. Lokomotyvų stadionas tai yra Vėtra LFF stadionas. Super, super. Tai turiu meni lokomotyvų, tai dabartinis LFF stadionas. Ne, turiu meni, kur štai Kalnų parke, kur viršuje tenais. Dinamo, atsiprašau, ne taip pasakiau, Dinamo. Turime du stadionus nenaudojimus realiai futbolą arba minimaliai naudojimus Vingio parke. Pedagoginis irgi tik tai, sakykime, uždaras. Jūs būkit geriai, čia yra daug futbolo bendruomenės žmonių, aš jau galiu visus atmintinai išvardinti, kur ką mes turime ir kam jie priklauso. Jeigu jūs norėsit, galėsiu surašyti viską. Tai galėtumėt ir jūs išnaudoti to stadioną? Tai minutė. Kalnų parko stadionas priklauso vidaus reikalų ministerijai. Vidaus reikalų ministerija rengia projektą ir manau, šiais metais jau projektas startuos. Ir kažkas ten, nu, aš ne kandidatas esu atstovas, bet kaip iš futbolo bendruomenės žmogus žinau, kad su stadionu judama. Vingio parko stadionas taip pat yra priklauso lengvosios atletikos. Ten labai smarkiai judama lengvosios atletikos. Ačiū. Ačiū, jūs stipriai judama. Ne futbolo, bet lengvosios atletikos. Tai... Nu klausykit, apie ką ginčas? Būkime sąžiningi. Nu visi sutinka, kad yra reikia tos infrastruktūros. Ginčas, iš kur gauti pinigų? Vienas dalykas, taip? Ir kaip padaryti, kad žmonės į tuos stadionus ateitų? Du tai esminiai klausimai, viskas. Kodėl mes grįžtume apie kažką tai? Kągi, gaukim pinigų ir rengiam stadionų, kur žmonės patys ateis. Kad norėtų sportuoti, nu, du esminiai dalykai. Dar po paskutinę repliką, gerai? Ir trečias, kas valdys, kas prižiūrės? Pauliau, ar čia buvo paskutinė replika? Tai gerai, Arūnas Degutis nebeturi replikus. Dainius Kreivys užtenka, ar dar kokią repliką? Jo, gal aš tik tai noriu pasakyti, kad tikrai kam pažadėsiu, tą tikrai padarysiu. Bet tu žinojai čia kažką naujo, taip? Turim, žiūrėk, mes tikrai ne tik tai naujo, bet tas poreikis apie sporto infrastruktūrą yra ore. Ore ir vos prisilietus prie šitos temos, aš jau kartojuosi, buvo didžiulis grįžtamasis ryšys. Tikrai tiek valstybė, tiek savivalda turi kartu tą klausimą spręsti. Ir aš galvoju, jeigu meras yra iniciatyvus, tikrai ras prieimą ir prie pas premjerą, tiek Seimo pirmininką, kad šitie klausimai atsirastų kaip centriniai valstybės. Aš labai patikėčiau gerbiamu Dainiumi, jeigu jisai būtų sąraše savo partijos. Ir ne tik kandidatuotų į merus, bet ir būtų sąraše. Tada aš tikiu, kad aš tie žodžiai, kad aš padarysiu, įvykdysiu. Dabar tik tai kandidatuoju į merus, tačiau sąraše nėra. Nemulkinkime rinkėjų, gerbėmėjai. Štengia. Galėjome į politinės kovos areną. Aleksejau, dar bus žodis? Tai labai trumpa replika, aš esu pakankamai pozityviai nusiteikęs kitos kadencijos atžvilgių, kad tų stadionų tikrai atsiras, kad infrastruktūra Vilniuje gerės ir ne tik futbolo, bet ir kitų sporto šakų, o bendrai žiūrint į tai, kas buvo iki šiol, tai faktas, kad tiek futbolas, tiek kitos sporto šakos Vilniuje buvo labai stipriai apleistos, tiek Remigijaus Šimašiaus kadencija, tiek tų pačių.